kad suvokčiau, aha, jūs pirmą kartą, ačiū, kad atėjot, kad susigaudyčiau, kiek, kokiam lygmenyje mes galim bendrauti, kad suprantamai galėčiau pasakyti. Mano vardas Ananta Radas. Ir šiandien mūsų tema žmogaus gyvenimo tikslas, prasmė. Tema gili, įdomi ir liečia, aišku, kiekvieną mūsų. Nes eina kalba, reiškia, žmogaus gyvenimo tikslas. Ne ten kažkokio tai žvėriuko, paukščiuko, žuvies ar dar kažkieno tikslas. O mūsų asmeniškai kiekvieno tikslas. Dėl ko aš čia gyvenu, ką aš čia turiu veikti, kaip iš jūs viskas vyksta. Vedos, o aš remiuosi vedomis, vedos yra seniausias žinojimo šaltinis, jis apima kiekvieną gyvenimo sritį, nėra srities, kurios neapimtų vedos, nėra. Kiekvieną sritį, kokia tik yra šitai visatoj, vedos apie ją aprašo. Tai reiškia instrukcija, kaip gyventi teisingai šitoj žemėje. Ir tai labai reikšminga mūsų gyvenimo keliai. Tai vedos sako, jeigu žmogus neužduoda klausimą, iš kur aš atėjau, matysi, klausykit labai įdėmiai. Jeigu aš neužduodu klausimą, iš kur aš atėjau, ką aš čia turiu daryti šitam gyvenime ir kur aš keliausiu po šito gyvenimo, aš esu kvailys. Taip ir aš. Žmogus yra kvailys. Asilas. Įsivaizduojate. Jeigu nebandžiau išsiaiškinti, iš kur aš tai atsiradau, kaip aš atsiradau, aišku, primityviai galim pasakyti, mama, tėtė, nu, pagimdė. Ten yra kilmėlima už šitų taip. Pagimdė, taip, bet kodėl, iš kur, kas, kaip yra daug viskas giliau. Kodėl mane tokia pagimdė, kodėl aš gimiau turtingui, vargingui, ten arba iš vis tėvų nežinau, paliko mane, kodėl aš, sakykime, sergu ar nesergu, kodėl nu, man nesiseka arba sekasi, kodėl aš tokios profesijos, tokios išvaizdos pagaliau dar, kodėl, tūkstančiai klausimų, kodėl toks brolis esu, kodėl tėvai pykstasi, kodėl jis įskiria, kodėl karas, kodėl badas, kodėl maras, kodėl taip viskas yra, kodėl. O tokiu reikia žiniukų patapti, čia viskas labai reikšminga. Tai va, žmogus turi žduoti klausimą, iš kur aš atėjau, dėl ko aš čia gyvenu ir kur eisiu po viso to, kai viskas baigsis. O baigsis labai greitai. Kiekvienai gyvai būtybė, vedu sako, šitam materialiam pasaulyje duota pragyventi 100 metų. Maksimum. Nu, kažkas pragyvena ten biškia daugiau 100. Kiekvienai gyvai būtybė. Ir kiekviena gyva būtybė gyvena tame kūne, kiek jai priklauso. Mes žinome, net šunis katės turi irgi savo gyvenimo skaičiavimo metus. Ten 5-7 metai kažkaip skaičiuojasi. Musė net irgi gyvena 100 metų, bet tik musės kūne. Va kaip, siela ten gyvena, tiksliau sakant, taip sakyti reikia. Ir mums labai svarbu įsiaiškinti, koks vis dėlto svarbiausias gyvenimo tikslas. Kad kiekvienas pajaustume, dėl ko aš čia gyvenu? Ir jūs turbūt susidūrėt, jūs gyvenime klajojot ir gal po šiai dienai kažkas nežino, kaip pasielgti, kokią profesiją pasirinkti, tikėti ar vesti, kaip iš jūs gimdyti vaikus, negimdyti, ar jie reikalingi, reiškia, kokią profesiją, ką čia daryti. Net kai jau turi, viską turi, vaikus turi, namą turi, ten mašiną turi, ir vėl kažko tai trūksta, kažko trūksta, o pastoriai kažko trūksta. Kažko, vat, nu, nepasiekia, ko nori. Ir nežinau, čia gerai, blogai, dvejojam, ar tą profesiją pasirinko, ar ten studijuo, ir iš vis, žmonės dabar net, nu, 60-70 metų, net nežinau, kaip ten reikėjo pragyventi, ką reikėjo pasirinkti, tą profesiją, ar ne tą. Nu, visi randasi kažkur, o taip, reiškia, vienos kojos, ant kitos, vieną pakelį, kitą nusileidžia, labai nepastovu, labai neramu. Mes nežinom, kaip čia gyventi, kaip čia elgtis, ir kuo toliau, tuo neramiau. Informacijos daugybė, visi šneka, visi šnipšta, visi rašo, visokių testų yra, visokių paskaitų, seminarų, mokytojų, ko jūs tik nerasit, ten visko gali rasti. Bet mes vis tiek, va, ten vidui nerandam tos ramybės ir nežinom, kaip būt, kuo siekti, kaip čia viskas elgtis. Va, tai čia yra surišta su mūsų gyvenimo prasme ir su mūsų gyvenimo tikslu. Čia esame ir pakasta. Ir sako, jeigu žmogus neturi tikslo, reiškia, jis negali pasiekti jokių rezultatų savo gyvenime. Jeigu jis negali pasiekti jokių rezultatų gyvenime, tai gyvenimas praras bet kokią prasme. Bet kokią prasme. Mes turim taip kartais tokių tikslelio mažiau, aš paskui išvardinsiu tiems, kurie iš vis nieko neturi. Mokslas, materialus mokslas, kaip ir išvardė, nu, 50 gyvenimo tikslų. Vat bandyk nors vieną tą tikslą pasiek, tu jau kažką tai pasieksi. Nors vieną iš tų, tokių materialių, aš jau nekalbu apie dvasinius tikslus, nors pasiek. Daugybė žmonių gyvena apatijoje, depresijoje, neišmanime.
visiškai nieko nesiekia, visiškai nieko nenori. Ir labai sunku juos pažadinti, ypač jeigu tai liečia mūsų artimuosius, mama, tarkim, tėtė, ten, senelė, brolis, žmona, kartais vyras, vaikai kartais nieko nenori. Ir kaip sunku gyventi, kai jis nieko nenori, kai jis neįsileidžia nei trupučių to žinių šaltinių, kad ten bent pajudėtų iš vietos. Va kaip yra. Kad žmogus pradėtų siekti to gyvenimo tikslo, jis turi motivaciją. Motivacija dėl ko aš tai darau? Jeigu nėra motivacijos, ką tu ten sieksi? Nieko nesieksi. Reiškia, motivacija pati iš savaime skatina žmogų veikti. Žengti žingsnį, jau pradėti judėti. Ir kad žmogus šiaip pradėtų kažką veikti, jam turi kažko trūkti. Kai netrūksta, nu, aš kartais nenoriu veikti. O kartais trūksta, aš irgi nenoriu veikti. Kad žmogui trūksta, jis iš vis nenori nė rankas pajudėti. Ai, ne taip būna. Taip. Tos materialios jėgos taip susaisto žmogaus protą, kad žmogui atrodo nieko nebereikia, visiškai nieko nebereikia. Net savęs nebereikia, žmogus kartais net nori, žiūrėkit, dingti iš tos žemės. Šis kartais apkaltina tėvos savo, ne, kam jį pagimdė, kam tokį atvedė, sako, į žemę. Vargšė ten, negražų, suluošinta, kam? Kam net tokį klausimą užduoda. Tai man čia irgi yra neišmanimas, nes nežino, kad iš tikrųjų ne tik tėvai norėjo, kad ateitų jis kaip sūnus ar dukra, bet pats žmogus norėjo ten iš anapusinio pasaulio čia ateiti. Pats prašė, pats meldėsi. Kai mes neturim šito materialaus kūno, esame ne kūno koncepcijoje, ta prasme, ten kitoje sferoje, reiškia, mes patys norim čia gimti, čia gyventi, praeiti gyvenimo mokyklą, realizuotis, kažką pasiekti. Prašom ten, kad kuo greičiau aš įgimčiau. Maldam. Čia atsiranda, mes jau kartais nieko nenorim. Nenorim nei žmonos, nei vaikų, nei tėvų, nei profesijos, nieko nenorim. Norim įsižadyti, mes nereikalinga viskas, atrodo. Bet patys prašyme. Tačiau mes užmirštame tai. Ir sakoma, kad viskas, kas mūsų pasaulyje randas, yra sukurta su tikslu. Nėra šiaip, kad kažkas tai, nu, čia yra nereikalinga. Viskas sukurta su kažkokiu tikslu. Vienas žmogus norėjo to, kitas to ir taip gaunasi. Va, visa mūsų žemės civilizacija. Su tūkstančiais milijonų norų ir tikslų. Kokį žmogų paimsi, pasibūs skirtingi tikslai, norai, realizacijos, visi kita. Koks yra pusės tas pasaulis, jeigu taip atidžiai pasižiūrėkim. Jeigu mes auginam vieną vaiką, tai ten pas vieną vaiką vienas noras, pas kitą trečias, penktas, dešimtas, norų begalybė. Tikslų irgi begalybė. Tai va, bet žemė telpa kažkaip, va, visa tokia planeta, suėjo panašios sielos, kurios čia duodas ir panašių tikslų turi. Panašus tikslai iš esmės susiveda į vieną, į savęs pasitenkinimą. Bet kokio priemonė patenkinti save, kad man būtų gera, patenkinti taip, materialiai patenkinti. Vat mūsų tokia yra materialiai koncepcija. Materialiom priemonėm kokios tik randas iš tą pasaulį, kažką paimti ir pasitenkinti. Iš esmės tokia. Ir pirminis dalykas, ko mums trūksta šitą materialiam pasaulį, yra meilė. Meilės mums labiausiai trūksta. Mes jūs ištroškia, net nežinom kaip nežinau ko. Rasti meilę yra kaip, nu, žvaigždė turbūt, ten žvaigždyną lengviau rasti, negu meilę rasti, meilę rasti. Ir mes visą gyvenimą duodame, ieškome tos meilės. Net nežinome, iš esmės, kas ta meilė yra, bet jos ieškome. Ir mes šitoj paskaitų ciklą pamatysim tai atskleisti. Ir nuo senovės žmonės bandė sugrupuoti gyvenimo tikslus ir prasme. Aš kalbu ne apie vietinius laikus, o apie antikos laikus, nuo senovės Graikijos, reiškia, iki dabartinių dienų bandė sugrupuoti kažkaip, išskirti, kas svarbiausia. Rado net apibrėžimai yra tokie, reiškia, tarkim, visas mokslas nagrinėja hedonizmas, jeigu girdėjo, tai yra pasitenkinimas. Reiškia, senovės Roma Graikija kėlė kaip ir tikslą, reiškia, kad šitame gyvenime svarbu gauti kuo daugiau pasitenkinimo, irgi tikslas buvo. Ir daugelis mūsų irgi siekia, arba siekia, paskui kol supranti, kad tai, nu, beprasmiška. Tai va, hedonizmas, tai visa linija, kai žmonės per visą gyvenimą, per viso gyvenimo prasmę mato, kad kuo labiau reikia čia pasitenkinti. Kuo labiau, jūs turbūt tokių pažįstate, ne? Kurie bando visom priemonėm pasitenkinti. Kokiom aš jau nekalbėsiu. Pilna jų yra tų priemonių, kaip pasitenkinti. Toliau yra eudomonizmas, tai greikas žodis laimė, kad gyvenimo prasmė yra laimė. Žmonės įkūriškojo laimės.
Laimės, laimės, laimės. Jeigu rasiu laimę, būsiu, reiškia, aš laimingas. Ir gyvenimo prasmė bus mano įgyvendinti. Toliau, utilitarizmas, reiškia, nauda. Nauda. Nuo senų senovės, šiaip graikų filosofai iš tą išnagrinėjo, kad gyvenimo prasmė gau naudos. Jeigu gausiu naudos bet kokiam priemonėm, kai kurie žmonės naudoja bet kokias priemonės, kad aš gaučiau naudos, tada atrodo, aš būsiu laimingas. Ir gyvenimo tikslas bus įgyvendinas. Matot, visus kryptis tokios filosofinės. Toliau, reiškia, pragmatizmas, tai veiksmas arba praktika, verčiasi irgi iš graikų kalbos. Tai esmė, kad gyvenime aš turiu susikurti patogų. Turi būti namas, būtas, daiktų, visko. Nu, apsistatau, kad būtų komfortabilus, kad man nieko netrūktų. Ir daugiau žmonių tai pernešė irgi tą teoriją, senovės teoriją, įgyvendina praktikoje. Kad aš visko turėčiau. Man atrodo, tai yra gyvenimo prasmė. Aš turbūt irgi pažįsta daugybę žmonių, kurie ten nežinau. Kartais man, aš vienose namuose buvau, ten ko tik nėra. Nėra daikto padėti ant sienos, ant ten visur, reiškia, nėra vietos. Ant stalo net irgi visko padėti, stalas didžiulis. Plius dar pastatyta, reiškia, kambario vidury, narvas su papūga. Ir žini papūga saukia, labas, labas, labas. Net papūga išmokėtų, nupirkom, sako papūga, jinai šimtą žodžių žino. Bet kalba, sako, seno šeimininko balsu. Mes sako, dabar kalbam, jinai išmoks mūsų kalbą kalbėti. Nu visko atrodo, žmonės tik nelaimingi. Nelaimingi. Ten savo leido viską, vis tiek. Atrodo, sako, dar trūksta, gal nebus tų pinigų, negalėsim daugiau kažko nusipirkti. Santykiai ten blogi, vat. Vat visko, visko yra. Visko. Įsivaizduojat, kaip vis tiek trūksta. Kaip ir nepasiektas tas gyvenimo tikslas. Toliau, korporativizmas reiškia, tai kaip apsijungimas, kaip visuomenė, kad gyvenimo tikslas susiveda, kad mes apsijungiam kažkokias grupės ir siekiam bendrų tikslų. Ir tokių grupių yra pilna, reiškia. Nuo šeimos, grupės, giminės, ten kaimo, bendruomenės, pagal bendrus interesus, iki įvairių sektų, iki įvairių religijų, kad mes kartu siekiam kažkokio gyvenimo tikslo. Taip žmonės mato gyvenimo prasme, ne vienas aš, bet grupė, nes apsijungiam ir taip mūsų gyvenimo prasme gyventi kartu va kažką siekti. Nuo viduramžių. Visokių, reiškia, žinot, sektos judėjimais, Lietuvos, dar ten apeigos, dar kažkur prisimasto, tų upelių iki vandenynų, iki didžiausių grupių. Taip jungiasi. Irgi tokias turi gyvenimo tikslas, reiškia, būti kartu, eiti kartu kažką daryti. O ten jau ką darysim, neišmanėme, aistruoja arba darybė, neaišku. Svarbiausia kažką daryti. Toliau, perfekcionizmas, reiškia, tobulumas lotiniškai. Čia jau žmonės gyvenimo tikslą mato kaip save ištobulinimą. Kad ko aš būčiau tobulesnis? Kažkokio tai srity gali būti. Kultūriniai, visuomeniniai, socialiniai prasme, reiškia, aš galiu kaip sportininkas ten tobulinti, nežinau. Yra kultūristai matę turbūt, ar ne, kartais, ten tik vieną raumenėlį turbūt, reiškia, su naga turbūt treniruoja. Ten viskas ištreniruoja, tai ten nesuprasi, reiškia, žmogus jau arba ne žmogus, ar ne, tu formos, tobulumas ieško, ten jau nepanašu, viskas, reiškia, taip pat auginti. Kažkas mene bando, reiškia, sukurti ten, kad būtų tobuliausia forma, ieško, ir kiekvienam šimtmetį kažką pavadina, va čia tobuliausia, muzikoje, ne, poezijoje, lyrikoje, nu, įvairiausių sričių. Kūno kažkas ieško, gražuolės renka, ne? Mis renka, va čia tobuliausiai, čia gražiausiai, šiais metais. Kitais metais jau. Arba kartu, nu, tuo metu vyksta kokios penkios tos rinktuvės. Mis visata, mis pasaulis ten ar ne, sugalvoja, lygiai ne čia. Dar kažkas sugalvoja, nes irgi nori užsidirbti pinigų, kažką iškelti, nu, ne visata, bet pasaulis. O ko nu visata, nu pasaulis skiriasi, nesuprantu, nesvarbu. Tai yra žaidimas. Bet ieško to. Dirba žmonės su savim. Ir kai yra kūno, aš esmė šito, reiškia, perfekcionizmo, kad aš būčiau tobulas. Iki smulkmenėlės, kad save susitvarkyčiau viskame. Filosofai ten, žinot, nuo antikos laikų visokiausio, reiškia, buvo didžiulės askezės, atlikdavau, kad aš ištobulinčiau kažką retoriką ten, dar kažką tokio, nu, kad gautus iš manęs viskas, aš tobuliausias. Tokių žmonės nori būti, nu, nežinau, panašiausiais už viską pusdėviais. Nu, čia neįmanoma. Ta fizinė prasme. Toliau, reiškia, humanizmas, žmogiškumas. Čia aukštesnė tokia kategorija žmonių, kurie siekia nuo seniausių laikų tokio gyvenimo tikslo ar prasmės, kad daryti kažkam gerą.
kur žmonės paskiria gyvenimą, kad dalintis, kažką padėti, visą kitą, duybė, kitaip sakant, tarnauti. Ten visą kitą, ką mes nagrinėjom, daugiau yra aistroje ir neišmanime. Jūs kaip žinote, kas nežinote, paaiškinsiu, kad mes gyvename trijų tokių energijų srovėje. Energijos vadinasi kūnas arba virvis. Virvis, reiškia. Yra neišmanimas tamo kūno aistra ir durybė. Aistra radža, durybė satva. Ir tuos trys energijos persmelkia viską. Tiek mūsų kūną, tiek mūsų protą, ta prasme, grubų kūną ir subtilų kūną. Ir kiekvieną gyvūną, kiekvieną patalpą, paveikslus, muziką, ką tik norit, viską. Ar mūsų gali būti rūbai neišmanime aistroje, mes galim kalbėti neišmanime aistroje, valgyti neišmanime aistroje. Galim, ką tik norit, kvepalais gerintis neišmanime aistroje, daryti, nu bet ką. Net patys ant save tiek viduje galim būti aistroje neišmanime darybė, tiek ir ką apsirengiam, ką apsėdam neišmanime. Tai viskas persunkta. Tai va, humanizmas jau kažkas yra aukščiau, gyvenimo tikslas jau kažkas yra aukščiau, reiškia jau. Žmonės kažkur jau išlipo iš to neišmanimo, neišmanimas, kai nieko nenori. Nieko. Aistra, kai kažko siekia, labai pasiekti nori, kai nori savo pasiekti. Ten, reiškia, gražų namą pastatyti, ten gražią žmoną gauti, nueiti varžybas, laimėti kažką. Nu, pasiekti, savo, kad aš stipresnis, gražesnis, greitesnis, ten dar, savo, aistra, pastovi. Ir tą visatos žemės, ta vystymas ir lemia aistra. Žmonės aistringai gyvename patysgi. Aistra kokia? Mes norėjom užaugti. Čia mūsų gyvenimo tikslas buvo aistra. Užaugti. Ko greičiau? Išsivaduoti iš tėvų. Norėjom, ne? Nes mums atrodo, tėvai elgiasi neteisingai. Nu, vienetam galbūt ten vai, kokie mano geri tėvai. Dažniausiai mes norim išsivaduoti. Ko greičiau užaugti ir savo gyvenimo pradėti. Savo. Čia aistra. Aistra leidžia mums greitai augti. Išsikovoti nepriklausomybę mes norim. Čia aistra. Ir toks mūsų gyvenimo tikslas dažnai iš pradžių būna užaugti greičiau. Paskui kitas tikslas koks būna, ne? Nu, ištekėti arba vesti, pamilti kažką. Čia savaime lygtai ateina, mes pamatom kažką gražo, jau myliu. Ir atrodo, jau vesiu dabar, tai tikrai būsiu laimingas. Arbūt jau ištekėsiu, tai viskas laiminga būsiu. Ir tai mes matom tik tiek tame veiksme, reiškia, pabūsiu to žmogumi ir viskas bus laimė, visas gyvenimo tikslas. Paskui kokį gyvenimo tikslą? Keliam nu vaikų. Vaikų reikia, atrodo dėl laimės, dėl tos kažko pilnatvės trūksta. Aplinkiniai taip sako mums, kad nu, jums vaikų reikia, vaikų. Ir mes patys galvom, jo laikas, vaikų, bus daugiau laimė. Ir tokį gyvenimo tikslą. Ir jie trumpą laikį, mato, vaikų. Mes vieną vaiką ateinat į pasaulį, vienas vaikas, antras, trejas, žiūrim, nu galim 5 dar turėti, bet jeigu tūs laimės nepadaugėjo, kaip gyvenimo tikslas, nu kažkoks. O ką toliau? Toliau tikslą keliam, dabar vaikus reikia užauginti. Patys pasidarė mane, paskui reikia jūs auginti. Ir man, ką tik jūs užauginti. Moteris net meldžiasi, jūs labai bijo, jūs yra tokios atsakingos, prašo net Dievo viešpatie, leisk man gyventi, kol užauginsiu vaikus. Tokia malda net kalba, pastoji. Prašo, paskui, kai jau vaikai bendrai paauga moterį, kadangi jinai prašė, meldėsi viešpatie, išaugi, kadangi kad tik leistų vaikus užauginti, jei sugono 40, jau viskas nepaina kartais. Net tiek prašė gyventi. Nu, iki 45, kol užaugo vaikai. Vaikai užauna, jie susikada vis blogiau. Gyvenimo tikslas buvo užauginti vaikus. Reiškia, paskui lygti nieko nebėra. Matot, pats save palaidui. Leis gyventi kartais, net sako, leis gyventi, kol užauginsiu vaikus. Leidžia. Ir tas 20 metų, kol augini vaikus, labai greitai praeina. Ir paskui viskas, vaikai užaugo, aš dar noriu gyventi. Bet tu 20 metų prašė, kad tik tiek, o kam tau daugiau reikia gyventi. Todėl, kad savo gyvenimo tikslo nepasiekė, užauginau, laimės nepadaugėjo. Gerai, jeigu tie vaikai atvažiuoja, jeigu jie padeda, aplanka, sakykime, mama tenais savo kamyliu, kažką padovanoja, prisimena, bet dažniausiai labai, tai vaikai savo keliais puola kažką daro, irgi tą patį nori padaryti, gyvenimo tikslą pasiekti, kažkokią aistrą turi. Ir mes paskui, kaip kokie dar gyvenimo tikslai, namą turėti, žiūrėkit, ar ne, būtą turėti, mašiną nusipirkti. Jeigu matom, kad kaimynai turi, mes irgi norim, kad geresnį konkurencija prasideda, va, tai aistra, eiti daugiau dirbti, daugiau turėti, aš irgi noriu turėti geresnį, arba bent kaip tokį. Ir mes kartais neįvertinę savo fizinių kitų galimybių, vargstame labai, prisimam paskolų, dar kur mus, kadangi aš lygiuojus, matau, kaip kiti turi, atrodo, kodėl aš negaliu, ką aš durnas, bet dažnai mums pagal karmą nepriklauso, pagal likimą mes nenusipelnė, dėl to mes įlendam į bankams į skolas, prisiskolinam dar kažkur, reiškia, nu, galiausiai viskas nebėra gyvenimo. Net kartais mes turim turto, nemokam, kaip jo naudotis.
Vakar pas mane atėjo moteris, čia verkė, valandą laiko, aš gal pusvalandį su jo kalbėjau, jinai verkė, jinai turi turto, tačiau jinai nemoka su turtu naudotis, nu, neišeina jai tai paversti, padaryti tą turtą pinigais, nu, tu prasme, va, nekilnojama turtą. Čia yra turtas didžiulis, nes daugas neturi, nuomojasi, dar, o jinai turi. Vienas patalpas, kitas būtas, jinai neišeina, reiškia, jai prasuktų pinigų, jinai dirba. Už tūkstantį, kaip jinai sako, sėdė 9 valandas darbė, sėdė, nes, nu, kaip pradavė, reiškia. Ir niekas tų prekių neperka, o šeimininkai pasodino, jinai turi sėdėti ir 9 valandas, jinai kenčia. Nes jinai žino, kad už tą tūkstantį, jai dukrai nelabai išeis pragyventi, nes reikia už turtą tą patį mokėti, kurį turi. Už šildymą, dar reikia pavalgyti, viskas, sako, aš skolinus iš kitų pinigus. Darbą negaliu mesti, kitų nemoku, nieko nežinau, turto turiu, nemoku su juo valdyti. Ir ką toliau daryti, ką daryti, ką daryti. Manot kaip? Liktai turi viską, bet negali, nesuvaldo. Nemoka apkeisti, jinai jau bijo, reiškia, keisti darbą, dar kažką, nežino, ką daryti. Parduoti, neparduoti, sako, jeigu parduosiu, suvalgysiu. Nu, patalpas parduosiu, tarkim, pravalgysiu, sako, kas paskui daryti. Suprantat, kaip mes atsidurėm? Net ir turėdami to turto, kad jis nemokam, suvaldyti. Ir ką daryti, kaip pasielgti tam žmogui, jam čia jis įstatytas į kampą. Ir mūsų kartais gyvenimas taip įstato į kampą, mes nežinom, kaip pasielgti. Kai siekiam vienų tikslų, o pasiekiam kitų, ne taip išeina, kaip mes planavom. Tai va, žmonės siekia turėti namą, būtą, mašiną, paskui daugelis jau, kai pasiekia vidutinį amžį, ką siekia, galvoja. Greičiau pensiją išeiti, greičiau pensiją, nereiks dėti, palsėsiu į pensiją. Ką tai reiškia, kas užprogramuota tą išėjusiu į pensiją? Kad aš niekam nereikalingas, aš būsiu be dantų, nemastysiu, kažkiek negirdėsiu. Mane ir išvaro dėl to, kad aš jau nespėjau kaip kiti arti. Negaliu tiek dirbti našiai. Pati valstybė numato, kad jau 60-65, jau tau viskas, jau tu nebegali patent, naudos iš tavęs nebėra. Tu jau kuinas, arklys, eik kažkur ilsėtis. Nes maišyk, va, kiek naujų už tave dirbs. O tau mokėsi ten grašius, duosim kokius 500, nu, biškai pakelis 600, nu, už tai, nu, dar 100, nu, pranešimą dėl tau pakelsi. Kad tu vos, vos sumokėtum už ten, kur gyveni, ir čiut-čiut reiškia kažką pavalgėtum, čiut-čiut ir viskas. Ir taip mes gyvenam. O paskui koks gyvenimo tikslas, kas lieka? Kažkur, nu, kad vaikas atvažiuotų, kad ten, nu, vienas nepraleičiau senatvį, kad palaidotų normaliai. Taip, žmonės nu, planuoja, kad normaliai palaidotų. Dar daugiau planuoja, na, įsipirka, reiškia, žemės sklypą, pasistato paminklą, pavardę įsikala, gyvų metus. Tik tai nekala, kada mirė, dar nežino. Taip, aš tokiu mačiau, va, pas gyvenaičius, man siaubas, tai kaip sakau čia dabar. Nu, kad vaikams nereiktų vargti nieko, reiškia, mes jau pasistatėm. Liko tik ateiti, nu, patie duobą įsikasti ten, karstą įsileisti, atsigulti, viską, jau save palaidojo. Žiūrėkit, jau turi karstą ir rūbų susipirkę, laukia, įsivaizduojate. A čia gyvenimo tikslas, be prasmybė. O taip, taip, mes da gyvenam, iš tikrųjų, visi stovi eilėje į kapines, suprantat? Dar kartą pakartusiu, jeigu žmogus nekelia egzistencijos klausimą, iš kur aš atėjau, dėl ko aš gyvenu, kas bus po mirties, jis asilas. Išvalys. Iš tikrųjų, tai labai, nu, čia ne jokių formų, aš savo nesijokiu, gaila tokio žmogaus, nes viskas gyvenimas praėjo veltui. Tai, kokia žmogaus gyvenimo prasme ir koks tikslas, ką mes gyvename? Va, turim užduoti klausimą, ką mes gyvename, tai pats svarbiausias klausimas mūsų gyvenime. Savo pasirašyk kiekvienas, dėl ko aš gyvenu, dėl ko aš gyvenu, kokia gyvenimo prasme. Ir šitas klausimas turėtų vieną dieną kažkur mūsų stabdyti, mes įsisukę rutinui. Darbas namai, darbas namai, darbas namai, darbas namai, o tokia, kiekvieną dieną bėgam ratiliu, kaip voverė arba tas peliukas, matėt, kaip pastatų bėga, jie, nu, kvailai atrodo, nu, nieko savo bėga, ne? Matėt, žiūrėtų jūs, kad aš esu matęs, o taip, galvoju, nu, galėtų sustoti, ko tavo verytė durna bėga, nu, kam, arba peliukas, kam čia bereikia, žmogus kišo tą, nu, tipo, kadangi neprasivaikštų gyvūnas, kad raumenų atrofija nebūtų, ne? Arba mums atrodo, nu, matai, kvailytė bėgioja, galvoja, kad laukia bėga. Bet mes iš tikrųjų taip patys irgi bėgam. Nuo ryto iki vakaro bėgam. Pažiūrėkim į savo gyvenimą. Mes net nepastebėm, kaip patys atrodo. Ar mes mokam išeiti, va, taip iš šalies, iš kūno ir pasižiūrėti, kaip aš atrodo fiziškai, kiekvieną dieną. Kaip aš atrodo, kaip aš keičiuosi. Kaip keičiasi mano, reiškia, veidas, visas kūnas šitai, kad aš nebe tas, kuris buvo prieš 20 metų, prieš 15. Kad čia pasikeitė viskas. Kad aplinka pasikeitė. Mes nieko nebematome.
Mes nebejaučiam, kas aplinkui žiūri, reiškia, kas čia vyksta mūsų, kaip tie vaikai auga, kaip tie vaikai keičiasi, kaip visas pasaulis. Ar iš to iš vis yra nauda kažkokia? Ką tas duoda? Ir mes tai kiekvieną dieną bėgame, darbas namai, darbas namai, darbas namai. Kol pajaučiam, paskui, kad skauda kažkur, kad šeiminiai santykiai kažkokie netokie. Dažniausiai mes visai nepatenkinti savo gyvenimu. Jeigu ten nepatenkinti, vos, vos, čiučiut, čiučiut, čiučiut. O taip kiekvieną dieną problemos. Atsikelti, pareiti, užmigti, to nėra, to nėra, tas nėra. Pastoviu jaučiam trūkumą, diskomfortą visko. Nerandam savęs, negali atsiskleisti, pasakyti kažkam, kad man blogai, mes jis užsidarė. Žmogus, kad dabar atvertų savo širdį, o kiek reikia, didvyris. Neįmanoma pasakyti kažkam, nes niekam neįdomus tu esi. Kam tu įdomus? Nu, niekam, su savo problemom. Kas nori priimti to šlamštą? Ir mes gyvename su tom šiukšlėm, nuo ryto iki vakaro ten viduje verkiame, kaukiame iš tos nelaimės, ir nežinau, kaip pasielgti, kaip daryti, kaip sprendimus priiminėti. Galybę. Šeima turim problemos, šeimos neturim irgi problemos. Vaikų neturim problemos, vaikus turim irgi problemos. Tėvus turim problemos, tėvų nėra irgi problemos. O tai, a mes amžinai vaikščiojame problemą. Jeigu džiaugsmų ir ateina, va tiek. Ir mums tai atrodo, kaip smagu, kaip gera gyventi. Tas vienos dienos, vienos valandos kartais džiaugsmas tiek aptemdo protą, kad man atrodo, aš laimingas. Taip zuoklė žmonių sako, aš laimingas, bet iš tikrųjų tai kas taip sako, paskutiniais kvailiais. Nes laimingas reiškia, kad aš laimingas nuo ryto iki vakaro kiekvieną dieną ir naktį aš laimingas. Iš vis nebūna tokių kažkokių nesusipratimų, kažkokių tai proto būsenų, kad man blogai, aš pastoviai laimingas. Vedos labai aiškiai apibrėžia, kas yra laimingas. Satčitananda. Satčitananda. Tai viskas sat, tai yra amžinybė, čia žinojimas, kad aš viską supratau, yra nanda palaima. Mes tokius būsnos net nežinom, ką tai nereiškia. Tai, kaip gaunasi, žiūrėkit, mes dirbame, kad maitinume tą kūną, realiai pažiūrėkime. Kiekvieną dieną mes dirbame, kad išmaitinume. Nes turim uždirbti tiek pinigų, kad gaučiau valgyti, dar apsirengčiau, kad tą kūną kažkur padėčiau nakčiai, tiesingai. Ir jeigu aš noriu dar kažkur nuvažiuoti, reiškia, reikia kažkokios priemonės, kad įkiščiau kažką va šitą kūną į mane nuvežtų. Taip kiekvieną dieną dirbame mes. Ir dar daugiau reiškia, ir maitiname tą kūną, kad jis galėtų dirbti. Jeigu nebūs, jis negalės dirbti, ne? O dirbiu vėl, kad jam duoti. Bet taip gaunasi, reiškia, užburtas ratas. Įdėmiai įsiklausykim, ką aš sakau. Aš suprantu tą esmę. Mes dirbame, kad maitintume jį. O maitiname tam, kad jis galėtų dirbti. Tas kūnas iš tikrųjų. Ir labai sunku, ir mes kaip matom, kiek tam kūnui reikia čia, sunku suvokti. Aš savo gyvenimą pažiūrėjau, pat atrodo, tų drabužių nedaug, kelis turi, bet kiek jų daug. Kai nuvažiuoju į Indiją, kai ten pamatai, kad žmonės gali, aš nesulyginu su tų jų, reiškia, gyvenimo būdo darbomas, bet kai sumatai kartais, kaip mažai ten reikia, ir kad jie tą patį daro, ten pat pavalgo, reiškia, tas pats viskas įvyksta, kai matai, kaip pas mus visko yra siaubas. Kaip galima pasirodo minimaliai gyventi. Ta patį džiaugsmą gauti. Yra lova, yra valgymas, ta patį valgymą pasidaro, ta šviežesnė. Pasidaro kiekvieną kartą vis šviežią maistą. Ten nėra taip, kad užkonservuota, kažkas užmarinuota, dar kur nors. Kiekvieną kartą pusėčiai apie tumų kariniai ruošys vis šviežiai. Jie tu duje vargšai. Tai mes vargšai. Mes einam pusvaragičius perkame arba valgom vakarykštį, arba nežinau, kokį ten viskas kažką užšaltų, užmarinuotą, šildo, sumaišytą, nešviežį, tai mes vargšai. Indijoje aš nemačiau nei vieno vargšo žmogaus. Įsivaizduojate, nėra vargšo, kas važiavo, pamatysit, nėra. Tai tik iliuzija, mes galvom, kad vargšai. Visi valgo šviežią maistą. Net ta ubogas, įsivaizduojate, nepamatysit, taip. Ubogas laukė, va, reiškia, šiaip švariausio ugnis laikoma karvės mėšlą. Mėšlas. Akarės mėšlo ruošia valgyti. Paskui eina malkos, paskui eina dujos, paskui eina elektra, paskui eina, reiškia, šitą mikrobanginę krusnelį. Taip pagal ugnis, reiškia, švarumą. Tai akarės mėšlo sauso pasideda, o akarės mėšlas iš vis, reiškia, kaitrus, nėra kvapo, iš vis, reiškia, tai gydomai priemonė. Jis rusena, jis uždeda keptuvę, tarkim, jau čia vargšų vargšas. Paima kažkokį metalo lapą, čia padėta švarus. Paima, nu, miltų taip, čiuk, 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 čia pasita, išvaliuoji, čia per keptuvės kepa duona, čia gatvė. Tak duona, nu, skanesnė negu mūsų ten, kur 15 chemikatų įdėjo, kai grūdus auginai, dar 15 duona važiai. Ir žiūri tą selį tystą, kaip jinai valgo skaniai, nu, ga, čia ubogas.
Šmatot? O mums dujinių reikia ten visokių tų trauktuvų, ne, miltų nusipirkė, reiškia, tą maišelį ten kažkų. Tai darai, tą patį to nepasidarysi ten. Ten nemokam daryti net. Mes valgyti negaminti nemokam. Aš čia kursus pernai, kai pradėjau organizuoti vieną kartą, padariau 160 žmonių užsirašė. 160. O taip neskleidžiu, čia laikraščius nedėjau, tik į Facebook įdėjau 160. Ir bet kokio amžiaus, mes nei vyrai nemokam gaminti iš viso. Mes nieko nemokam iš viso, koks gyvenimas. Tai, uždaras ratas, reiškia, gaunasi. Jeigu aš maitinu tą kūną ir turiu dirbti tik dėl kūno, tai kas gaunasi, reiškia? Kažkiek gyvenime bus malonumų ir kažkiek bus kančių. Kažkiek malonumų, kažkiek kančių. Gyvenimas taip susietas. Reiškia, ir kas leidžia malonumus, tai šitas pasaulis siūlo milijonus. Jis milijonus malonumų. Jūs pažiūrėkit, turistinės agentūros, ten visokie renginiai, sporto, reiškia, koncertai, šventės, kas tik norit. Sporto vainu, visko, visko yra. Galit keliauti ten, galit po Lietuvą, galit namuose būti, į namus galit važiuoti, susideda sušokti. Jūs pačius įtraukti, aprengti, karnavalą, ką tik norit. Milijonas. Kiek norit, tiek galit malonumų gauti, kiek galime išplėšti iš. Esmė ko? Turit pinigų. Jeigu pinigų turi, gali daugiau pasitengti. Neturi pinigų, nu, lieka tai va, jis tik aistė. Nu, pasvajo tik tai. Lemia pinigų kiekis. Bet net ir tie, kurie turi milijonus, išbando visus malonumus, reiškia, neišeina ir vis tiek pasitenkinti. Jūs paklauskit, kažkas matėt, girdėjot, skaitėt, paklauskit, kas turi tuos milijonus, man teko matyti, bendrauti, tik nėra, nežino, kur eiti, ką daryti. Leidžiasi narkotikus, reiškia, svaiginasi, kviečiasi, reiškia, prostitučių, dar kažką daro, bando, nu, neišeina. Pirmiausia, tėna verkė, sako, padėkite, reiškia, atsigaryti kažkokios priklausomybės, nuo narkotikų, nuo cigarečių, nuo sekso, dar neišeina, sako, man tai žmogus pasitenkinti. Gyvenimo prasme, reiškia, tai malonumų yra pilna. Į kokį malonumą paimtumėm, nepatenkinsim savęs, reiškia, taip jau mums atrodo, kad tenkinsimės ir jau bus laimingas. Bet tai ne žmogus taip nesukurtas, net neįmanoma kiekvieną dieną tenkintis, nusibosta. Patik alkoholikai geria, geria, prageria smegenis ir prašo, sako, išvaduokit mane, jeigu dar prašo. Negalima visko išgerti, kiek prigamina pramonė to alkoholio. Narkomanas leidžiasi, jis laimingas, ko leidžiasi, paskui jis kenčia. Jiems skaudai ant rasų, jis nori dar kažką dar, patirti neišeina, taip atsijungti. Ir kančių, kančių reiškia, čia dar daugiau. Vedus labai aiškiai išaiškino, kad mes suvoktume, kai gyvenimo tikslo prasme, ieškom, kad suvoktume, kas mūsų laukia ir kaip čia viskas supa. Kas vakar paskaitų ir buvo, pamenat, Šanda Maharadžas kalbėjo, mūsų jau nuo gimimo pastovėjai lydėjai keturius kančius. Keturius. Kas yra? Pats gimimas yra kančia. Turim automatiškai žinoti. Jeigu mums atrodo, kad ne kančia, tai kančia. Ir mums ir tai mamai. Kančia jau kai ten esi. Sako pasila, vaikutis nuo 5 mėnesių jisai atbunda. Tampa sąmoningas. Sąmoningas, ta prasme, kaip ir mes dabar čia, taip ir ten jisai atbunda, masto. Jis yra taip pat blaivus, kaip ir mes. Įsivaizduojant, vaikas nuo 5 mėnesių, ten yra visiškai mastanti būtybė. 5, 6, reiškia dar daugiau. Tas vaikas ten, kuris yra, nuo 5-6 mėnesių, mato savo praeitus gyvenimus. Mes čia būdami mačiuojim, jo nebematom. Įsivaizduojant, ten, kai esi, tie, kai esi sąmoningas, kad pameni, reiškia, vieną gyvenimą, 2, 3, 5, 10, 15, 100, net 500 savo gyvenimo, tai kol tu ten buvai, pagal karmos reinkarnacijos dėstį, mes čia neatsimenam. Ir jis tokias kančias kenčia, kad o, ten vis suraitytas, man kaip vaikas suspaustas, ne, svataliuojasi, mama čia pergina, rūko, geria, valgo, bet ką jam saldu, aštru, baisu, valiuojasi, šaukia, jie kuliuoja, muša, kartais, kartais privartauja, kartais dar vaikas visą tą kenčia, pragaras. Viskas ten, reiškia, ir malonumai, ką, viskas savi persipinė. O jis taip gyvena. Ir ten, kai gyveni, nori greičiau čia išeiti šitą pasaulį. Ir paskui tave išmeta. Kai tave išmeta, sakoma, oras rodas vajų išeina, tai gimdomų metu spaudžia. Spaudžiu metu, reiškia, kai vaikas eina į tą pasaulį, kai gauna pirmą tą gurkšnį oro, jį spaudžia. Ir dingsta visą atmintis. Išsitrina. Jis ten liks pasąmonį, ta prasme, jis persinešė vėl kitą gyvenimą, kitam gyvenimą vėl matys. Bet čia kai išlendė, ir tu nieko nebeatsimeni. Jau iš karto kančia gaunasi. Toliau kas mus lydi? Senatvė. Mes visi čia senstame. Kadangi mes esame sielos, dabar kai gyvenimo atrodo, aš visada toks pat. Tačiau vidu iš išorės, pasižiūrėkime nuotraukas, mes niekada jau tokie nebesam. Kas iš jūsų lopšelį gulinų vaiko su vistikliukai ten dar nebeišeina, pagal nuotraukose mes kitokie. Matom kažką tik bendro,
Bet ten viduje aš atrodo, koks mažas buvau, nors visai kokie buvom, neprisimenam. Bet prisimenu tokį, prieš 20, 15, 10, visai prisimenu, aš atrodo toks pat, tačiau aš jau nebe toks pat. O kai sulaukė senatvės, nu kančia, tu niekam nebereikalingas. Kas nori su senu žmogum bendrauti? Nebėra pasižinok, ko nebėra. Nebėra to švarios energijos. Su senu nori tik tai su to, kuris švarus. Jeigu per gyvenimą dorybingai pragyvenai, užsiėmė dvasinę praktiką, tu šviesus. Pas tavęs tūkstančiai žmonių. Eis eilė, tu negalėsi visų net priimti, tu būsi įdomus. Tu kažką duosi, nes tu būsi švaresnis už juos. Tačiau jeigu tu per gyvenimą užsitriši, ką tu gali duoti? Ką? Ir seni žmonės, kai sulaukia senatvės, aš matau, va, kelis į mano aplinkoje ten gyvena, 90-95, reiškia, sulaukia, viskas. Čia užtrumpina. Ir žmonės nebesusigaudo, vaikšto kaip lunatė, kaip tokie šmėklos. Ką jie nori? Ką? Valgyt, sysia, miegoti. Taip. Tai, ką mažas vaikas negali ištarti, senas žmogus ištarė dar. Ką? Sysia, valgyt, miegoti. Daugiau nieko. Jeigu dar susigaudo, įsivaizduojat, kas laukia mus, jeigu mes nerasim gyvenimo tikslo ir netvarkysim. Kai diena senatvė baisi. Ir tau nėra kur dinkti. Tie vaikai galvoja, kur įkišti. Ta mama arba tėtė, kur įkišti. Nebereikalingas jisai, nebeįdomus, nes jis pretenzijų visokių turi, jis nepatenkintas. To nari, to urzgia, nepatenkintas, tai galvoja, kur išvežti. Vežkim, sako, pas draugus, kur bendramžiai yra. Pavadino tos namus senelių namais. Vežkim, sako, ten televizorių galėjai žiūrėti. Vežkim, nieks netrukdys, valgyt paduos. Čia nėra kada jam paruoš, dar kur nusivežkim ten. Negalės pašnekėti, pakeis pampersus jam. Ir taip išveža. Tai va senatvė lydi. Kai ateina senatvė, kartais dar anksčiau, prasideda trečia kančia. Tai gimimas, senatvė, trečia lygus. Vat kas, kai mes gyvenimo tikslo besiektume, reikia žinot, bus lygos. Gali susiplanuot, ko nori, sportininkų gali būti. Dar ko nors ateis lygos. Kartais su traumos įvyksta natūraliai, o kartais dėl kažkokių tai kūno pokyčių. Kai užteršiu organizmą arba neteisingai išgyvenu, ateina lygos. Lygos, sakoma, yra malonė. Ajurveda sako, kad lyga yra malonė, jeigu mes suprantame jos prasmę. Bet pabandykite iššifruoti dabar, ko mes dėl ko sergame. Pas mus viskas būna ir toliaregystė, reiškia, ir klausa, reiškia, sutrikusi, uoslė, alergija, ten pilna, pilvas skauda, reiškia, ten, nu, viskas, reiškia. Kokių sąnariai skauda ten. Hipertonija, reiškia, spaudimas, ten virškinimas, viduriai užkietėjai, hemorojai, skydliaukė, nu tūkstančiai lygų kepenys, inkstai, plaučiai, kas tik nori. Smegenis, viskas dabar, mes va pilna lygų. Ir dabar dėl ko aš sergu? Užduokim savo klausimą. Nu, neteisingai valgiau, miegojau, genai, dar kažkas, ne? Kažkas kalti tenais mes pradedam. Nors Ajurveda labai aiškiai įvardina, kad kiekvienos lygos priežastis esu aš pats. Neteisingas mano poelgis. Poelgis mintyse, žodžiuose, darbuose. Aš pats susikūriau tokią situaciją, kad atėjau jau į aplikatvį, į mane toliau nepraleidžia. Lyga yra didžiulė Dievo malonė. Jeigu mus nesustabdytų lyga, tai mes 100 milijardų procentų garmėtume į pragarą. Kai lyga atsiranda, mes turim galimybę transformuoti save, pakeisti. Gal tas kūnas ir neatlaikys lygos. Jis gal numirs, nu, ta prasme, jis žus. Bet aš kaip siela negarmėsiu į pragarą. Nu, mirsiu, bet dar mirsiu toj sąmonį, dar nepradėjau tiek, kad mane reiktų į pragarą. Aš atsidursiu vėl toje dvieje, reiškia, vėl gimsiu čia kaip žmogus. Tai mes turim susigaudyti, tai jeigu to nesusigaudom, vėl blogai, suprantat? Ir daugybė žmonių savo, kad tik nesirgtų, kad ten tėvas mama pasveiktų, dar vaikas nesirgtų. Jam priklauso pagal karmasi. Va kaip yra, tai lygos jau mus lydi dabar nuo mažens, žiūrėkit, jau mažai vaikai serga. Ką jie gali sirgti gyvenime, kartais kai esi, nu, ten, kai labai sergi. O vyresni visi serga, absoliučiai. Tai tas, viskas. Daug kas nuo nemigos neserga, negali užmėgti. Arba kiti atvirkščiai ilgai miega. Tai va lygos lydi mus visą gyvenimą lydės. Nėra šitoje žemėje nei vienos gyvos būtybės, kuri nesirgtų, tą reikia atminti. Nei vienos. Tai liečia ir žmonės, ir visus gyvūnus. Viskas, kas yra. Medžiai, žulė, reiškia judantis ir nejudantis padarai. Skraidantis ir plaukiantis. Visi serga. O pastebėkite, kilai.
Kažkas, jeigu jums sako, kad aš nesergu, yra kvailys. Taip aš anksčiau sakiau. Aš sakydavau. Tai buvau kvailys. Sakydavau, aš nesergu. Tai man atrodė, protas reiškia toks. Aptemęs, man atrodo, aš nesergu, nes jaunas, stiprus, ten. Viskas gerai, sportuoju, plaukiu, nardu. Gerai, visi serga, aš nesergu, taip jaukdavusi. Net žmonės, kai pradėjau gydyti kažkada, man atrodo, visi serga, aš nesergu. O paskui, kad viena lygos, o lėlė, pagalvoju, jau tada visi pasirodo serga. Pradėjo aiškintis, atėna žinojimas, supratimas, atėna mokytojai savo. Na, tai visi serga. Nėra čia savo, kad kažkas nesirgto. O supratau, sakau, šiuo man pačiam aišku. Va, kaip atampai, paskui pamatai. Pradėti atsakymus per žmonės, per šventrašius, per mokslą, kad visi pasirodo serga. Čia yra iliuzija, kaip galvoju, kad nesirgsi. Bet kas, bet kokie negalavimai vis tiek užpuola, jeigu jie labai nemaišo vis tiek. Labai jau ten galiu išvaikščiot, kalbėti, vis tiek kažkas būna. Pagaliau nebematau, nebegirdžiu, nebegaliu, dantis pradeda kristi, plaukai slinkti. Pilna kažkas tokio. Sugrumba sąnariai, negali greitai paeiti, kojos skauda, kūnas skauda persiversti. Labai sudėtinga kažkas. Tai va mūsų trečia kančia, tai reiškia ligos. Ketvirta, kas mūsų laukia, kiekvieno, pati didžiausia kančia, kuri mums dabar, kuo mes vyresni tapsime, didesnės neramybės atnešė mūsų protą, tai yra mirtis. Neišvengiama kančia. Norim, nenorim, kiti žmonės savo gyvenimą tikslą formuoja, numirtinais, eina žudosi dar kažkai. Aš tai susiduriu kiekvieną savaitę, sakym, su savo pacientais, tai žudosi, nenori gyventi, fiziškai. Nemato gyvenimo prasmės. Jie net nesuvokia, kad numirti net neįmanoma. Fiziškai tas kūnas miršta, o tu kaip būtybė nieko tu nemiršti. Nei gimsti, nei miršti. Tu žinai, egzistuoji. Tai va ir mirtis, mums egzaminas, paskutinis išbandymas, kuri kiekvienam laukia. Neišvengiamai ir įsivaizduoji, kaip ją pasitikti. Būk per kokių drąsuolių, neaišku, kur jinai tave pagrieps. Kelyje, važiuojant, skraidant, miegant, reiškia, nežinai, kas bus. Tu nukrysi, užmigsi, ar ten taip, natūraliai senatvės mirsi. Tad čia bus paskutinis egzaminas, didžiausia kančia. Bet didžiausia, kokia tai gali būti, nes tu nežinai, kaip ten bus. Labai sudėtinga. Tai tokios keturios kančios, kurios mūsų gyvenime mūsų supa. Be šitų keturių pagrindinių kančių yra dar trys kančios. Čia neišvengiamai. Kas tos trys kančios? Tai viena kančia, kad mes kenčiame savo prote. Mes net negalime būti laimingi, kadangi protas mums sako, tu nelaimingas, tu negražus, tau blogai, tavo žmona tokia, vaikas, tėvai, darbas, ten nežinau, dar kažkas bus, to nėra mašinos, nėra pinigų, mažai profesijos, nėra, kai iš pradžiai minėjau, protas. Mes patys kankinamės, patys save kankinami. Jeigu ne kitą kankiname, antrą savo pusę, dar kažką, tai save kankinami. Gali vienas būti ir save kankinti. Ir žmonės taip save nukankina. Taip nukankina, kad žmogą apina depresiją, patį nenoras gyventi. Patį save. Nereikia pašalinio. Tai va mums kančia atneša mūsų pats protas ir pats kūnas. Tai viena tokių didžiausių kančių. Toliau, antra kančia, labai didelė, bet tu sako, mūsų pastovi atakuoja ir priverčia kentėti kitos gyvos būtybės. Kokios kitos gyvybės? Būtybės. Pradant nukirminais, kurie mūsų viduje gyveno, pilna visų gyvų. Kartais tam. Išoriai, visokios reiškia puola, ir visokie reiškia, kas tik mūsų supa. Odai, mūsės, ten bitės, širšės, kas tik norit. Kas tik šoka, šoks į kantų, dar kažkurį gėlė, kažkurį reiškia. Pilna. Žmogui jau kančia iš to, kur supa aplinka. Net, žinot, yra, reiškia, patalinė, ten erkutės, ne? Mes krepuojam. Va, tai žmogui alergija, dar kažkai, tokios smulkios, kur mes net nematom, tai gyvos irgi būtybės. Tai mes turim kančių nuo kitų gyvų būtybių, kurios supa mus kankina. Ir trečia kančia, tokia irgi, nuo mūsų nepriklausoma, visiškai, jinai priklauso nuo aukštesnių gyvų būtybių, ta prasme, nuo pusdievio, tai yra įvairios stichinės nelaimės, katastrofos. Ir jų daug jie, jūs pajautėt. Juk kiekvienais metais, sako, uraganas, praeis uraganas, dar kažkas metų laikai keičiasi, nesuprasi, keičiasi klimatas, mes tai jaučiam, reiškia. Čia mes dar tokių zonai palankio gyvenam, kai nedaug jaučiam. Kitas vakarų pasaulis, ten pietų, rytų pasaulis dar daugiau jaučia. Ten kaip praeina kažkas, kaip papurtų, tai jau... Ir tai didės. Su jūnais metais vis didės, reiškia, taip apsivalo žemė, taip... Tai pusdėvė yra nepatenkinti, nes jie negauna tos energijos, tų aukų,
kurios turėtų būti jiems skirtos, jie taip purto, paiminėja mygtukus. Tai yra tokios aukštos, galingos, gyvos būtybės, kurios ką nori gali padaryti. Ką nori gali padaryti, ne tik žemė, bet visoje visatoje. Tokia stichija suvaldo mus, tai sunku suvokti. Kaip mes galime šeimą suvaldyti, savo vaikus, savo žmoną kartais, nors tai beveik neįvyksta, nesuvokom nei žmonos, nei vaikų, jie savo gyvenimą gyvena, kaip nori. Vaikai, mes kai vaikams nebemokyti savo mokykis, mokykis, galvoja, ai, ką tas tėtis mama šneka, aš savo darysiu, nu, ką jis čia reguliuoja, aš ko norėsiu, to būsiu, ar dar kažkaip, jau jie maištauja. Žmonai pasakykit, daryk tai, mūsų sakyt, ai, padaryk. Arba žmona prašo vyro, ai, daryk, vyras sako, ai, pats taip pat daryk, va, taip vienas ant kito. Niekas mums nenori paklusti. O tos gyvos būtybės padaro taip, kad mes ten norim ar nenorim paklusti. Atėjo uraganas nunešė, atėjo potvinis nunešė, pradėjo snigti, užspaudė, šaltis sušaldė, karštis sudegino. O taip gali vienyje, tas stichijas, jų energija, jų kaip veikimo laukas, va, jis, kaip mes galim kažkaip fektuotis, mėtyti kėglius, taip jie gali energiją smėtyti. Kai mato, kad reikia čia sutvarkyti, o kitaip ir neįmanoma sutvarkyti, čia nepasakysiu žmogui, kad elgiasi taip ar kitaip, jie taip padaro, reiškia, kad net priverti. Priverčia tave ciklop, kai yra blogai, tu jau meldėsi, prašai, kad va, išmatė ten, tada kažkaip pagelbėk, pasigėlėk, nesupranti, kad pats nieko negali padaryti, nieko fiziškai negali, kad tik gali būti nuolankus, reiškia, kreiptis į kažką aukštesnio. Taip aukštesnės jėgos sutvarko šitą modernią pasaulį, įveda tą tvarką per tokią cenzūrą. Tai va, tai yra tokios kančios. Ir tie malonumai, kurie mums dabar atrodo, kad jis kaip malonumai, mūsų gyvenime, kai mes jų siekiam, tai jie yra laikini. Mūsų gyvenimo eigoje mums vis tik reiks praeitas kančias. Bent jau lyga, senatvė ir mirtį. Gimti jau mes nebegimsim šiame gyvenime. Lauks tai. Reiškia, sakoma, kad malonumai būna kaip ir trijų lygmenių. Mes siekiam, tarkim, kad mes įsiaiškintumėm, kuriai plotmėnės gyvenam, kokie tie gyvenimo tikslai, yra trijų lygmenų malonumai. Tai malonumai, reiškia, būna amoralus, nors mums gali būti pasirodyti, kad moralus. Tačiau moralių malonumų nėra visiems, o malonumai yra amoralus. Kažką tai pakenkia, nes aš tenkinuosi, aš, man tai gerai būna. Kitai gyvai būtybė neaišku, ar būna gera. Malonumai būna kriminaliniai. Tai reiškia, aš einu daugiau už ribų, negu leidžia net valstybė kažkokiais nemalonumais. Nu, tarkim, pavyzdys prostitucija, ten kažkokia neteisėta medžioklė, dar kažkur šaudimas, žudimas, kažkur amoralos malonumai. Čia jau leidžiant žmonės, kurie visiškai išeina iš jų tų valstybės normalių, sakym, sureguliuojamų įstatymų, pažydžia, kad dar įgaut kažkokį tokį malonumą. Ir malonumai reiškia būna, sakoma, į kūną. Mums atrodo, kad jie malonumai, bet iš tikrųjų mes garinam savo kūną. Žiūrėkit, daug valgykim, tai kas atsitiks, mes nutuksim. Jeigu daug gersi, alkoholio dar kur nors, kas skandis prakiurs. Ne, ten viskas, alkoholis mūsų plėšys. Pradėk daug narkotikų suvartoti, nesudegs venos, nebus net leistis narkotikų. Tai va, visi malonumai vis tiek priveda galiausiai prie kančių, jeigu taip galėjai žiūrėti, reiškia. Ir kokie vis dėlto prasme to mūsų gyvenimo ir darbo? O taip, jeigu taip kelti klausimą, ne? Dirbti, valgyti, miegoti, ieškoti malonumą ir kentėti, žiūrėkit. Stadijos yra, ne? Jeigu realiai pasižiūrėti. Mes einam dirbam, kad gaut malonumą. Reiškia, kokį malonumą? Pirmiausia, mes valgome. Nu, kad dirba, kad dirbame pavalgyti. Paskui, kai pavalgai, ką norisi? Miegoti. Ne, nes, nu, visiina miegoti. Paskui, pabundam ir vėl ieško malonumų. Ir taip reiškia sukasi. O paskui ateina kančia. Kenčiame kažkaip. Vedos labai paprastai sako, kad jūs tą gal užsirašykite, atsiminkite savo, čia užsirašykite čia viduje. Jeigu vieną dieną mes per savaitę linksminamės dieną, tai dvi kentėsime. Toks dėsnis visai. Jeigu savaitę mes linksminamės, mėnesį kentėsim. O tai reikia pastebėti, galite vis tik kiekvieną dieną nuošti. Jeigu mėnesį mes linksminamės, pusę metų kentėsim. Jeigu mėnesį išvažiuoji, už kurio tu stagauji, tai per pusę metų, reiškia, pusę metų per metuose laikė turėsi problemų. Bus neramu. Ir žmonės nežino šito dėsnio.
Jie atrodo visi žmonės kaip į palangą, kažkur įskristi, kažkur palisėti, pažvejuoti, pašaulį, dar kur nors. O paskui pažiūri, to gyvenimas sudaužytas. Jeigu ne tuo metu atkentiesi, kol dar jaunas esi, gyvenimo pabaigoje kentiesi. Ir bendram rezume susidėlės to tokie laukai, įsivaizduojant. Žmonės daugelis kelia kaip gyvenimo tikslą, vat palisėti. O nuo ko palisėti? Sako, nuo savęs paties. Ir kodėl, reiškia, taip vyksta mūsų gyvenime ir kas už to stovi? Reikia iškelti tokį retorinį klausimą, reiškia. Ir ar galima pabėgti nuo to tokio besisukančio laiko? Gyvimas, mirimas, tai samskara vadinasi. Gyvimo laikas, tai mes gimstame, senstame, ne? Ligos, mirtis, vėl. Ratas po rato mes taip sukamės. Įsivaizduojate. Jeigu tą suvokti ir išeiti nuo to rato, kaip tai įmanoma, kad nebūtų tų kančių, reiškia. Kad tai suprasti, reikia pasižiūrėti žmogaus gyvenimo tikslus. Vat kaip išeiti, kad nekentėti, kad tikrai pasiektumėm savo gyvenimo tikslą, jeigu mes jį turim. Tai kaip suprasti, reiškia, koks mano gyvenimo tikslas, kaip mums suprasti. Yra praktinis reikalas. Kiekvienas tai gali išbandyti, praktiškai. Ką reikia padaryti? Labai paprastai reikia pasiimti popieriaus lapą, prast laiko kažkada, šeštadienį, sekmadienį, per atostogas vakare, aiškiai, ramiai aplinkoj. Čia ne tik, kad kompiuteris įsijungęs, muzika ten groja, kažkur pribėgau, taip savo, ne. Nes čia man asmeniškai svarbu susigaudyti gyvenime. Ką čia tokio daryti, nu kažkas nesigauna. Aš lėkiu, tą darau, nu viską lyg tai pasiekiu, ką noriu. Ir tai dar ne visą laiką, tai pasiekiu, bet kadaisgi nepasiekiu. Tai ką man siekti, kaip susigaudyti, koks mano gyvenimo tikslas? Čia praktinis susimumas. Paimam popieriaus lapą, reiškia atsisėdam, reiškia, ir reikia užduoti savo klausimą, reiškia, ko aš noriu iš gyvenimo, arba ko kiekvienas žmogus nori iš gyvenimo, kaip jums atrodo? Ko kiekvienas žmogus iš gyvenimo nori? Laimės. Laimės, jau. Aha, visiškai teisingai. Tai kas noro tikslų yra milijonai, ne? Tikrai, jeigu taip pažiūrės. Ir turtingus, ir vargšus tas pats jungia. Visi kažko nori. Bet visų žmonių, kokie be būtų, o ta plėda, o tokia, kas jungia bendro? Visus jungia, kad visi nori kaip būti laimingais, ne? Tai ar galim pagalvoti ir parašyti, kad, reiškia, mano gyvenimo tikslas būti laimingu? Ar gali toks tikslas būti? Gali. Žinau. Bet aš sakiau, yra milijonai, reiškia, tų norų, milijonai tų tikslų. Tai ką reikia padaryti? Reiškia, tai reikia suvokti, kad būti laimingu, reiškia, eina kaip raudona linija per visą žmogaus gyvenimą. Ar mes jaunie buvom maži, mes norėjom būti laimingi, nes įsivaizdavom, kad užauksiu, tapsiu laimingu, matot? Aš galvoju, ištekėsiu, būsiu laimingu, pagimdysiu vaikus, būsiu laimingu, vesiu, būsiu laimingu, nes žmoną turėsiu, darbą, specialybę baigsiu, būsiu laimingu. Visur, namą pastatysiu, būtą, ten pinigų turėsiu, anūkų turėsiu, proanūkių turėsiu, visur praeina tas ta pati, reiškia, svarbiausia kategorija, laimė, būsiu laimingu, ar ne? Tai ką, pasimam popieriaus lapą, reiškia, ir surašome ten, visą sąrašą sudarom savo norų. Ką aš noriu, reiškia, iš gyvenimo? Ką aš noriu pasiekti? Kokius tik tai norus turiu? Norą pamatysit, kiek bus daug. Nu, kokie norai ten gal bus? Nu, nusipirkti paltą, plaukus nusidažyti, makiažą pasidaryti, vyras, kad ateitų mano gyvenimas, vaikas, žmona, kad ateitų darbas, verslas, ar ne? Nu, mašina, kelionė į užsienį, pažvejuoti, pamedžiuoti, šautuvą, ten, nežinau, suknelę, į parodą nueiti, ar ne, kažkur. Nu, pasimylėti, pavalgyti skaniai. Ne? Nu, pamatysite, kiek bus norų. Tiek mes visokių norų turim, reiškia. Ir kai mes rašome sąrašą, norai padės susigaudyti realybę, kiek aš jų turiu. Pamatysim, mes taip dabar kaip mintise sukam, noriu, nu, nieko nenoriu, ne? Bet jeigu pradedam praktiškai gyvenimą, pradedam rašyti, atsisėdam, reiškia, pirmą kartą gyvenime, aš pradedu dirbti su savim, pradedu susigaudyti, ko aš čia noriu, nes pats nežinau, ko noriu.
Vieną minutę taip užsimanom, kitą taip, bet kai pradėsim rašyti, pamatysim, koks susidaro tas sąrašas. Ir iš to viso reikia išrinkti svarbiausius norus. Svarbiausius. Kiti pamatysit, norai liks antraeiliai. Antraeiliai norai. Nebus tiek svarbus. Nu, ar bus ten svarbus noras, sakykime, nu, nežinau, ten... Nušoksiu prašyti. Nu, pamatysim, kad gal tai nėra svarbiausia, nes dabar nėra net kur gyventi. Būsto neturiu. Arba ten valgė dabar net nėra. Tai nušoksiu su parašytu, gal pagalvosiu, nu, čia antraeilis, nu, iššoksiu, nu ir kas. Ten sumokėsiu, ar 200 litų, gal dausi mušiu. Nu, nes būna taip, nu, kas ten bus, kas iš tų. Jo bus savižudybė. Ir toks sąrašas išvalo protą nuo užtemimo, nes mums nesigalvoja. Kai noras kyla, mes patys paneigėm. Žiūrėkit, kai noras pas mus atsiranda, mes, ai, rytoj, ką čia galvoti, nėra laiko. Nu, vis tiek negyventinama, matote. Mes patys iškeliam ir patys nugramzdinam. Ir tokių turim tūkstančių norų, kurie nerealizuoti. Pilna. Tai va, kai pradedam rašyti, mes jau pravalom, visus ištraukiam iš skrynios ir išdėliojam, reiškia. Ir tai padeda susivokti gyvenimo prioritetus. Gal aš jau noriu vaikų, bet gal jau metų man 50. Aš jau nepagimdysiu, sakysiu, oje, tai palaukiu, pralaukiu, nu, reikia kito gyvenimo. Arba gal noriu būti kažko, tai būti jau, o, gal jau nepavyks. Viskam gyra laikas, matot kaip. Ir tai reikia padaryti būtinai. Norus, kai susirašom, norai atsiranda, pamatysim, kas pirmoje eilėje, kas svarbiausiai siekti. Tai čia pirmas planas. Toliau, jeigu iš viso yra žmonių, kurie iš vis neturi nei norų, nei gyvenimo tikslų, yra. Pakliūnam į tokią duobę ir visiškai nieko nesigalvoju, nieko nebesinori iš to gyvenimo, reiškia. Nu, arba tiesiog aš pasimetęs, ten bandžiau, ten, nesu visiškai nusivylęs, bet nebesusigaudau, ko noriu. Viską išbandžiau. Ir vedęs buvau, ir vaikų turėjau, ir ten, nu, ir įsiskyriau, ir ne, ir darbą turėjau, praradau, ir verslą praradau, viską išbandžiau, nieko nėra. Kaip ir nerandu savęs, ne? Ir mane patį jau užima, arba depresija, aš jau nieko nebesitikiu, kad galiu pasiekti. Net tokio nėra tikėjimo. Reiškia, tai kaip rasti tikslą gyvenimo, jeigu iš vis jau nieko nebesinori. Jeigu aš net nebežinau, ką galiu iš vis pasiekti. Nepetikiu tuo, ne? Tai, pradžiu, kaip ir sakiau, reikia pasirašyti sąrašą. Kai pasirašau sąrašą, aš matau kokius bent norus, ar yra bent noras kažkoks. Kol nerašau, kol matot, net nepajudinu rankos, aš niekur nepadarysiu. Kai sąrašą pradedu rašyti, tai jau pirmas gaunasi jau kažkokia bent taistra pradedu judėti. Iki to, reiškia, aš visiškai buvau neišmanime. Nes nieko nedarimas yra neišmanimas. Sėdžiu, galvoju, viskas blogai. Tokia mantra kalbu. Viskas blogai, visi blogi. Visi vagis, parazitai, nu. Nieko gero. Aha, visi. Matot, kaip tokia mantra žmogus kratuoja. Kai jis ant visus taip apvadina, kas ant jo irgi užmetama, reiškia tokia, iš visų ateina negatyvi energija, iš žmogų nuskandina. Nes tu kariauji prieš pasaulį. Kaip? Visi kaip kažką siekia, kažką daro, tu galvoji, kad jie blogi, iš tikrųjų tu blogas. Nes tu esi savanaudiškas, tu galvoji tik apie save. Tai va, taip negalima užmėtėti ant visų, kad visi blogi. Iš vis nėra, kiekvienas eina savo keliu. Kaip gali būti blogas, kas gali įvertinti? Absoliuti tiesa, tai gali aukščiausiai įsivertinti tas blogas ar geras. Mes negalim savo protui nuspręsti, geras žmogus ar blogas. Tai šitai nereikia sakyti. Tai norų šiaip turi kiekvienas žmogus. Kiekvienas žmogus. Net ir tas, kuris nieko nenori daryti, irgi turi norą. Tai gali būti, sakau, tie, kas norų neturi, gali būti mūsų artimieji. Mūsų draugai, mūsų antrosios pusės, sutuoktiniai, ta prasme. Mūsų tėvai gali būti nusivylę gyvenimo. Nieko nebenorėti. Mūsų dar kažkokie tai artimieji pažįsta, arba mes patys, reiškia. Pirmiausiai reikia surasti norą. Kai surandame norą, tą norą reikia padaryti tikslu. Suprantate? Norą reikia padaryti tikslu. Kaip tai darosi? Reiškia, pradžioje galima pradėti nuo kūno norų. Nuo kūno norų. Jeigu jau visišką patį, tai ko aš noriu? Valgyti noriu, ne? Visą laiką kūnas reikalauja, ko pavalgyti, kaip aš sakiau. Tai reikia norą padaryti tikslu, kad pavalgyti, reiškia, reikia nait ką, bulvių nusipirkti. Arba ten kažkokių daržovių, kas arba žodžių nusipirkti, jeigu mes kaime negyvenam. Pasidaryti valgyti.
Nors tokį norą turi atsikelti, nai pasidaryti valgyti. Toks elementarus, kai jau visiškai nieko nesinori. Būna tokių žmonių. Man teko ne vienas sutikti, sako, nieko nenoriu. Sako, ir valgyti nenoriu. Nenoriu ir valgyti. Tai nieko nevalgysit. Nu, valgysiu galvą, įsiviriu prieš 7 dienas sriubos. Pasišildau po lėkštę ir suvalgau. Bet būna žmonių, kurie nevalgo. Aš turėjau pacientę, nu, savaitę, 2 nevalgo praktiškai. Visiškai nevalgo. Toks nenoras gyventi, kad nevalgo. Jeigu suvalgo, vėmė. Viską išvėmė. Toks neigimas, toks pasipriešinimas, aiškiai, tiek į sąmonį įsikala, kad nenori gyventi, kad vėmė. Suvalgo vėmė, paskui bijo valgyti. Nes traukulė, žinot, vėmė. Ir nevalgo, savaitę, 2, ten lašelė vandens atsigeria. Žmogus kaip šakalys, reiškia, vato tipus. Tai nieko nėra, to turi nugriūti. Tokia psichozė, viskas, aiškiai, atsėda į kampą, užsimeta, kaip 3 dienas sėdė. Tai kažkokie apautų ir viskas ten pasižiūrė, o taip va, toks gyvenimas. Tokia psichinė būsena. Gyvybinės energijos yra, bet pasipriešinimas tam pasauliu, kad kažkas kiti kalti, neleidžia net pavalgyti, valgyti nesinori. Paskui, jeigu pradeda valgyti, jau organizmas atrofuojasi, nepriima, kažką biškį suvalgo, vėmė. Va taip. Didžiulė kova, taip žmonės save reiškia pasimėgė, ten viduj kovoja. Nes nelieka jokio gyvenimo tikslo, aš niekam nereikalingas, manęs niekas nemyli ir viskas, aš nenoriu gyventi. Į tai žmogus, matot, susikoduoja ir viskas, jam organizmas neleidžia valgyti. Tai, ką dar? Išneš šiukšlės, sutvarkyti kambarį, tiem, kurie visiškai depresuoja, reiškia, ne tai padaryti gyvenimo tikslo. Reiškia, arba toks žmogus turi pradėti nuo to, kad jis turi norėti, jeigu šis nori pakilti žmogus, turi suvokti, kad jis turi ne savo kažką norėti, o padėti kažkam kitam padėti. Naip močiutė kažkam sutvarkyti, net savo giminaičiai, kažkam padėti dėl kitų žmonių. Jeigu žmogus sugalvoja arba jam į kažkas įkalbina, naip bent šiukšlės surinkti gatvėje prie savo namo, ar dar kažkur, jis jau darys kaip ir ne savo, kad kažkas numetė ką, jis jau pradės judėti. Pradės judėti, reiškia keistis jo vidus. Nes tik jo vidus, reiškia jo supuvęs, kad jis matot, nieko nebegali. O kaip yra. Tai reikia nors nuo to judėti. Galima žmogų pasiūlyti, jeigu tai mūsų artimasis ar mums, pažiūrėti kokį filmą, knygą perskaityti, spektaklį kažkur nusėsti, koncertą, pagaliau gamtą, bendrai susitikti, valgyti duoti. Jeigu žmogui dingo tikslas gyventi dar kažkur, tokį žmogų reikia gelbėti. Jeigu žmogus kalba, kad nori jau žudytis, nematau gyvenimo tikslo, reiškia jis ant ribos. Garsiai išreiškia, kas jau jo viduj. Tokį žmogų reikia labai gelbėti. Mes visi kartais atsidarėm tokie būsinai, kad viskas nebėra, jo neprasmės, neturi daug gyventi, visiškai su vienas niekam nereikalingas. Kaip ir šaukiosi mirties. Kai žmogus pareiškia norą, kad nenori gyventi, jis jungia savo susinaikinimo mechanizmą. Tai reikia žinoti. Ir jeigu pas mus kažkada buvo toks noras, mes jungiam, tai tas noras gali pradėti, sakykime, reikštis po 5 ir po 10 metų susinaikinimo mechanizmas. Atsiranda kažkokia, reiškia, liga. Mes patys taip pat sakėm kažkada, nenoriu gyventi, viskas iš niekam nereikalingas, manęs niekas nemyli. Taip reiškia, jungiam susinaikinimo mechanizmą. Kad liga atsirastų, jeigu sveikas organizmas buvo, reikia 2, 3, 5 metų. Ir paskui iš kažkur atsiranda liga, aš galvoju, jau noriu gyventi, bet aš pasijau mintį, kad nenoriu. Į tą užaugo kažkoks grybas manyje, kaip jį sunaikinti. Vėl reikia kažkiek metų, kad jį sunaikinti. Tai va, mes taip nemanipuliuokim savo mintimis. Mintis visus yra gyvenimas, jos realizuojasi, materializuojasi. Labai reikia, reiškia, protų tą būseną laikyti švarę, neužkrėsti save tokiu šlamštu. Jeigu mes iš vis nieko neturim gyvenimo tikslų, va, mokslas pateikia tokių aukštų tikslų materialių, ką mes galim siekti, jeigu dabar iš vis nieko nežinom, nieko. Bet mes turėtumėm tai pasistatyti kaip pirmo planu. Iškiai istorija, man teko skaityti apie karalių Saliamoną, turbūt žinote, ne, viena iš tokių senovės istorinių personažų, reiškia, judėjos karalių, Saliamonas, jis garsėjo savo išmintimi ir pas jį nuo ryto iki vakaro eidavo, reiškia, minio žmonių, klausdavo įvairių patarimų. Ir jo visi patarimai būdavo tokie originalūs, iškiai, jis spręsdavo bet ką. Nu, vieną kartą irgi atėjo pirklys,
Ir jis atėjo pas jį ir sako, karalius, sako, padėkit viskas, nematau gyvenimo tikslo. Viskas, sako, aš nebežinau dėl ko gyventi. Viskas, kas nusibodo, neskanu, vaikai nusibodo, žmona irgi nenori žiūrėti, reiškia. Reikiau, nebenoriu, nieko nebenoriu. Viskas, sako. Aha, karalius, sako, einam, einam. Nuveda jį prie brūdo, reiškia, ten žuvis plaukia paviršiuje, sako, žiūrėk, matai žuvis, matau. Va tu, sako, dabar kaip ta žuvis, save, žuvis, uždarai save šitame rate. Sako, kuo tu aukščiau buvai? Va, gyvenimo pradžioj. Sako, gyvenimo pradžioj buvau vergu. Vergu buvai. Sako, kaip tu, reiškia, įsivadavai iš tos vergystės? Sako, aš norėjau, pradėjau galvoti, kaip įsivaduoti iš tos vergystės. Sugalvoji, kuo tapai? Laisvu. Aha, matai? Reiškia, turėjai tikslą kokį įsivaduoti iš vergijos, įsivadavai. Kokį paskui tikslą suplanavai? Paskui, reiškia, sugalvojau savo, kaip prasigyventi. Nu, kaip prasigyvenai? Nu, prasigyvenau, sako, pradėjau priekiauti. Paskui, ką sugalvojai? Paskui sugalvojau, kad aš noriu būti pačiu turtingiausiu, reiškia, idėjos pirkliu. Ir ką tu darai? Aš dieną naktį, sako, galvojau, kaip karavanus ten, vai ten, ko priekiau. Dieną naktį, sako, nemėgiau. Pats keliaudavau ten. Ir aš sako, vaką turiu. Ir ką toliau turėjai? Žmoną, sako, rūmus norėjau turėti, sodą, vaikus. Įgyvendinai viską. Viską karalių, sako, pasiekiau. Nu, o tai sako. Reiškia, kol tu tikslą turėjai gyvenimo, ta, tu viską pasiekiai. Ir buvai laimingas. Nesiekiai tikslą. Kai dabar tikslo nebeliko, jokio tikslo, tu viską tu nebežinai ką veikti. Tai pas tave, sako, turi atsirasti tikslas. Ką toliau turi norėti daryti? Sako, tu pragyvenai tais etapais. Iš vergystės, turtas, žmona, sodas, dar kur nors, va. Buvo, kad ir trumpi gyvenimo tikslai, bet tu varėjai kažką darėjai. Dabar, kai pas tave nėra tikslo, tu visiškai apatiškas. Tai išeitis kokia, sako, turi sugalvoti vėl tikslą. Tada iš visų jėgų tu vėl kapstysiesi. Jeigu mažas tikslas, mažai kapstysiesi, tu įveikti pasieksi. Jeigu didelis tikslas, daug kapstysiesi, tau reiks ilgai eiti. Tai va kokia esmė. Jeigu mes iš vis nieko nestatom savo plane, kad aš to ar to noriu, mes nesieksim. Ką mes galim turėti? Nieko paprastai neteis. Mūsų tikslas va ten turi būti ten, aukštai. Tikslas turi būti kuo aukštesnis tikslas, mes to ilgiau eisim gyvenimo laipteliais ir mes, jeigu nepasieksim, tai ten kažkur vis tiek įlipsim į viršūnę. Jeigu iš vis žemą tikslą statysim, tai iš vis net neįlipsim į kalną, iš vis nieko nepasieksim. Tai mokslas pateikė kokius tikslus, žiūrėkit. Čia žmonės kartais susibrėžė, jos pasiekė. Pasiekti, tarkim, kažkokį pasaulio rekordą. Jeigu mes jauni, galim pasaulio rekordą. Rekordas nebūtinai sporte. Kartais kažkas užaugina, nupiešia ten, nupina kažką, ne, jeigu nežinau ką. Visai pasireiškia ir net specialiai vedama tokia Gineso rekordų knyga. Ten už viską įrašo. Tai va, pasiekti rekordą pasaulio. Tada tampi žymus, dar nuo šitokia aistra. Iš nieko galima patapti žymu. Toliau. Tapti kažkokiu vadybininku, kažko, pradėti savo verslą. Verslą tai nereiškia, kad ten daug didelis fabrikas ir daug darbininkų dirba. Aš pats galiu kažką gaminti. Drožti, pinti, klijuoti, dar kažką, lankstyti. Va, pradėti savo verslą. O, sukurti svetainę, kažkokią interneto. Parašyti knygą. Reiškia, sustaupyti pinigų kažkaip. Yra žmonės, kurie nevalgo, yra visas sąrašas, turbūt gal skaitėte internete, milijonierių, kurie gyveno kaip didžiausi vargšai, kurie nevalgėte, nemiegojo, nesistatė, nevažiavo, nesiprūsė, nesišukavo, paliko milijonus, po 10, po 20, po 30, visą gyvenimą, sakym, taupė. Tokie yra keiščiausi milijonieriai sąrašas, jeigu internete reiškia užduoti klausimą, jums išmes. Jie tokį tikslą pasiekė. Nu, buvo to milijonierių klausimas, ar jis buvo laimingas, bet jis sutaupė daugiau pinigų. Tai galima pinigus sutaupyti iš nieko. Toliau, suorganizuoti kažkokius susitikimus, reiškia, gali būti tikslas, reiškia. Numesti 5 ar 10 ar 20 kilogramų. Žmonės kartais ypač užsienį sveria labai daug, matė ten nesveikas maistas, dar kažkur po 200 kilogramų, kartais 300, 150 dar kur nors. Irgi tikslas. Tai veikti save, ne taip paprasta, numesti, reiškia, svorį. Reiškia, mesti rūkyti, didžiulis tikslas, jeigu žmonės rūko. Labai didžiulis, reiškia, mesti rūkyti, reiškia, atsikraidyti demonų. Nes jeigu žmogus rūko, jis apsėstas į demonai, taip sako, nu nieko, puisų, šiaip atrau.
Mes tik gerti alkoholį. Tai didžiulis iššūkis, žmogus irgi apsėstas, jeigu geria alkoholį, nesvarbu, ten kartą metuose, per 10 metų kartą, jie apsėdė demoną, jis negali mesti. Priklausomybė labai sunku, o pamatykit mesti. Reiškia, išmokti kažkokį šokį, reiškia, išmokti kažkokį kovos meną. Gineso rekordų knygą prašo irgi vieną mačytę, kuri būdavo 85, gavo juodą, reiškia, karate diržą. Per 5 metus, reiškia, jinai išmokė karate. Atrodo neįmanoma. 80 metai pradėjo į treniruotės ir 85 gavo juodą diržą. Va. Suprantat, kaip gali būti? Toks tikslas, jeigu aš jį matau, viskas atsiranda upas gyventi. Reiškia, išmokti groti su kažkokiu muzikos instrumentu, pianinas, ten gitarą, smuikas, dar kur nors. Išmokti, reiškia, kalbą kažkokią. Irgi didžiulis iššūkis. Na, toks tikslas gali būti, reiškia, išmokti valgyti, ruošti. Jeigu valgyti žmogus išmoksta ruošti, nu, jis niekada gyvenime neprapuls. Kaip smagu paruošti kažkam valgyti. Didžiulė malonė. Reiškia, reiškia, kažkur nukeliauti. Aš turėjau vieną pažįstamą, reiškia, kuris pieškom keliauja, aplink Baltijos jūrą. Nieko nekainuoja. Kur nesusisuka, pasiima, reiškia, mėgmai šiai keliauja. Ten kažkur paprašo, kažkas visada valgyt duos. Kažkas nedaug. Bet kur užėjti, reiškia, nedaug. Jeigu taip susimažino, jeigu kelis litus turi, gali visur. Žmonės keliauja kartais. Ir transas keliauja. Galima pasaulyje važiuoti šiais laikais be nieko. Be jokių pinigų. Tik tikslas turi būti, reiškia. Kažkas prabėgt marafoną, reiškia, toliau atsikelti labai anksti ryte išmokti. Tikslas gali būti labai sudėtingas. Bet jeigu ryte išmoktume anksti atsikelti, pakeistų visą mūsų gyvenimą. Reikia žinoti, kad jeigu žmogus keliasi ryte, pat jums gyvenimo tikslas, net pradmenis, matmenis, jeigu žmogus keliasi nuo 2-4 ryte, jisai kelias reiškia šventųjų laiko. Jis automatiškai pakliūna į tas vibracijas, kuriais gyvena šventieji. Jis gyvenimo eigoje, gyvenimo pabaigoje gali tapti šventu. Vien dėl to, kad jis kelias taip anksti. Ne taip, kad jis laiką praleidžia, bet tuo mes tu vyksta visas mąstymas, dvasinė energija eina. Nuo 2-4. Jeigu žmogus keliasi nuo 4-6, jis keliasi dorybės laiku vadinasi. Jeigu kiekvieną dieną, čia paslaptis, bet aš jau pasakau. Jeigu žmogus keliasi kiekvieną dieną, bent jau metus laiko nuo 4-6, kas atsitinka? Jis keliasi, reiškia, dorybės laiko. Dorybės laikas duoda optimizmą. Reiškia, žmogus visą laiką bus, tikės, kad aš viską paėsiu, padarysiu. Tai optimizmas ateis sveikata. To žmogus negali siekti. Jis turi būti sveikas, stiprus. Toliau, reiškia, jį turi lydėti sėkmė. Ta prasme, jis gyvenime viską pasieks. Nes toks laikas, tokia energija užkoduota jo. Toliau reiškia, jis turės energijos. Jis visą dieną žmogus turės energijos iki pat vakaro. Atminkit, pabandykit. Metus laiko, tik dėl taip pasirašykit savo. Aš keliausiu ten iki 6. Matysit, metus laiko taip atsikelsit, už metų jūs turėsite energijos. Visą dieną galėsit šnekėti, važiuoti, dainuoti, šokti. Visi sakys, kas toks darė, iš kur čia tiek energijos. Sakysit, keliausiu iki 6. Kiekvieną dieną. Čia negalima praleisti, nei šeštadienį, nei sekmadienį. Čia laiko kategorijos. Jeigu žmogus to nežino ir nedaro, jis kvailys. Suprantat kaip? Ir atvirkščiai, jeigu žmogus keliasi nuo 9-10, jis pakliūna į mirties laiką. Jam nieko nesirgs gyvenime, jis nieko neturės. Jis tik sirgs. Va, kaip įdomi. Tai čia už tai, už ką mums nereikia miegoti, tai yra mokėti. Toliau, ką gali žmogus reiškia? Kiekvieną dieną padaryti tai, ko jūs bijote. Kartais mes bijom, baimę turim. Pasisveikint dar su kažko, reiškia, nebijokit. Labą dieną kažkam. Kažkam laimės linkėkit, reiškia. Taip įveiksim save. Paskui reikia išmokti, reiškia, žmogui akį žiūrėti, nebijoti. Nebijoti. Daugelio žmonių matė, taip pat taip sėdi dar kažkai kurieną. Negali akių pakelti. Išmokti šipsuotis. Šipsuotis. Ne taip, kad iš širdies. Širdis turi, reiškia, keisti, sumikštėti, kad būtų natūrali šypsena. O bet kokio žmogaus natūrali šypsena žmogus daro gražesnį negu bet kas, sakykime, bet kokie dažai. Nėra tokių dažų arba dar kur nors,
kad kaip žmogaus šypsena, kad padarytų veidą malonų. Jeigu širdies šypsutės, man taip reikia išmokti šypsotis, reiškia. Tai išmokti kažkam daryti komplimentus pasakyti. Labas, jūs gražiai, jūs malonu, jūs geras, ačiū jums. Kažkam gera, pamatyti kiekviename žmoguje kažką gero. Kiekvienas žmogus kažką turi. Tas žmogus bus laimingas, sakys, koks malonas, man tai pamatė kažką manyje. O pastebėkit ir išmokit kiekviename žmoguje kažką atskleisti, kažką gero. Ir viskas, visi jūsų bus draugai, visi žmonės bus draugai, nes jūs kažkam pasakysit gero. Nes ko mums trūksta? Trūksta, kad kažkas mums kažko pasako gero. Tai sakyt, jūs malonus, jūs geras, jūs gražus. Man geras su jums žmogu iš karto. O, tikrai? Tikrai, nu, tikrai? O tai išmokit, tau pasirašykit. Kiekvieną dieną kažkam pasakysiu komplimentą. Ten bedarbė, dar nebeliks priešų. Priešų negali būti. Kai maloniai sakysit. Va, kaip. Tik reikia, jeigu dvi moteris stovi, nesakyti, reiškia, na, jūs labai gražiai. Nu, kitą galvosiu, aš. Jūs priešas. Tai va, reikia galvoti kiekvienam, ką dar pasakyti, reiškia, tiek turim būti blaivus. Nes žmonės labai įsižydžia, nu, kadangi jeigu yra toksai, visi nori būti dėmesio centre. Toliau, susitvarkyti savo namus, sakim, gėles palaisti, ten kažką pasodinti, nu, padaryti generalinę tvarką namuose, sutvarkyti. Jei norit būti laimingi, išneškite viską šlamštą iš namų, neturi nieko būti, turi būti namai lengvi, kaip jūs patys. Toliau, parašykite kažkam tai laišką. Parašykite laišką kažkam. Mes kartais bijom, net nesėdėm, nerašom. Kiekvieną dieną pasirašykit, ką jūs mastot savo kaip dienoraštį. Pabandykit patys kalbėti su savim, atverti širdį. Nes mes suspaudžiam savo širdį, neleidžiam jai nieko pasireikšti. Tai tik yra idėjų, minčių. Pamatysit, kiek pas jūs koks pasaulis turiningas. Perskaitysit po metų, nepatikėsit, ką jūs rašot. Kas esat? Rašykit, vat kokios mintys ateina. Ir rašykit, dėliokit. Ir taip išmoksit atverti save. Pamatysit, kokie jūs gilūs. Išvis visa gyvenimo patirtis, praėjusiai gyvenime. Registruokit savo sapnus. Sapnus registruokit. O ką susapnuojate kiekvieną naktį ryte užrašykit. Dar geriau naktį, jeigu sugebėtumėte atsikelti, ten kažką brūkštą. Ir ten žiūrėt, ką čia prašiau. Aha. Tada atsiminsit kiekvieną sapną. Kiekvieną sapną. Žinosit, kur keliaujat, kur būnat. Aš tai dariau prieš 20 metų. Pasidėdavau sąsiunę, reiškia, pieštuką. Šis, aišku, žiūrėt, naktį ten, kas 5-6 kelionės. Atsikelia taip, čiuk, rašai kažką, nu vis tiek mėgo nori. Ir tai atsikeli ir bandai išėkot, aha, ir taip vedžiau dienoraštį. Ir ten pasirodo, kur tik nebuvau, paskui pradėjau kontroliuoti. Paskui jau sąmoningai, tu keliauji ten, kur nori. Sąmoningai, gali pakliūti bet kokią vietą, kur nori. Taip ištreniruoji, valdai save. Nes ne mes užmirštame, kur mes esame, ką veikiame, bijome, lakstume, dar kažkur. Prarandi save, nesuvaldai. Tada atsimeni ir dieną, ką darai ir ką naktį darai. Ir sąmoningai gali pakliūti bet kurią erdvę, aišku, pagal savo švarumą, kur tau leidžiama. Gali ten nuėti. Registruokit savo sapnus, pamatysit, koks ten gyvenimas. Antrą gyvenimą gyvenat. Ir vyrą turit, ir vaikų, ten žmona, darbai. Jau kitą naktį tiek dirba, kad ryte atsigunda prakaituoti. Pavargę. Kažką nešė, ten ginčius įsprendė, kariavo, ar ne? Va, tai antras gyvenimas. Tai registruokit sapnus. Atversit save. Rasit gyvenimo tikslą, prasmę. Per sapną visi, žiūrėkit, jeigu patirinėsit bet kurį išradėją, Lomonosovą, ten Mocart, visus senovės, tos genijus, jie visas žinias gavo per sapnus. Visi. Jie pateko į tinkamus, reiškia, pasaulius, arba atėjo tinkamos būtybės, perdavė žinojimą. Tiesiog niekas negali taip pat pasakyti, nes nesi pranašas, nesi švarus, kad taip galėtų priimti kitą gyvą būtybę. Numirtum iš baimės. Nu, pasimestum. O per sapną mes galim kontaktuoti, reiškia, su atitinkamais pasauliais ir gauti daugybę žinių. Tik kur registruosit sapnus, pamatysit, sužinosit savo praeitį, kur gimėt, kuo buvot, kaip, ir pajausit tas savybės, atpažinsit aplinką, atpažinsit galbūt žmonės, kurie kartu su jumis atėjo šitą pasaulį, yra jūsų vaikai, žmonos, vyrai, dar kažkas, kaip čia viskas verda. Kiek gausit žinojimo, kad tas pasaulis pasirodys stebuklas, bus įdomu gyventi. Iš vis tada atsiras prasmės, viduot, užmigt, bent pasapnuot, kažkur pabūt, kažką pamatyti. Da, nu, nereikia nei pasų, reiškia, nei vizų, nei pinigų, galite keliauti kur norit. Nėra šalies uždraustos. Galite nukeliauti į kitas planetas. Galite į praeitį nukeliauti, galite į ateitį nukeliauti. Ko dar nėra, matysite, koks nuostabus šitas pasaulis. Tik galima matyti savo to materialiom akim. Tai va, toliau.
Ką dar galima? Nu, čia daug yra. Tai pabaigai gal šiandien kiek dėl šitos mūsų, ką mes pradėjom, nes mes padarėm tik pirmą įžangą į tą temą. Kitoj temoje aš išaiškinsiu labai smulkiai, kaip pakeisti savo gyvenimą, kaip rasti tą tikrą gyvenimo tikslą, kad jums atsirado tas pasaulis, kad būtų aiškiau. Tai pirmiausia, ką reikia padaryti, tai pakeisti savo nuostatą vidinę, kad aš gyvenu dėl savęs. Reikia pagalvoti, ką aš galiu padaryti dėl kitų, ką aš galiu padaryti dėl kitų. Nes mes kaip sielos, kaip tos dvasinės būtybės, tai esam sukurta su tokia programa. Pas mus, pas kiekvieną jau yra įdėta programa. Kad būti laimingu turi gyventi dėl kitų. Jeigu jūs tą perprasit, suvoksit, tai jūs būsit patys laimingiausi. Labai nedaug tai reikia. Čia nereiškia, kad gyventi dėl kitų, tai va, aš nusilaukiu viską, į triusikus imkit, va. Aš dėl jūsų, va, batus, va, imkit, ane. Galiu plaukus nusikirpt, va, ilgus, jeigu moteris imkit, tai duodu peruką. Nu, aš jau viską atidaviau, dabar laimingas. Taip nebūsi. Sąmonė nepasikyti. Pradėti nuo linkėjimų kitiems laimės, nuo maldos, nuo patarimo, nuo parodymo, dėl ko, nu, dėl visko, va, dėl kitų. Priimt kiekvieną, koks jis yra. Gyvenimas dėl kitų reiškia priimti kiekvieną žmogų, koks yra. Nekelt pretenzijų jam, kad jūsų akiniais, ar jūsų barza, ar jūsų barzdos, ar jūsų viena akim, ar dar kažkoks, kad jūs senas. Fiziškai pirmiausiai priimkim kiekvieną, įsivaizduojat, koks yra fiziškai. Ar jis turi drabužį ar neturi, bet geriau pasirengęs, ar blogiau. Nevertinkim, nesmerkim. Kad storas plonas, ten aukštas, dar kažkoks nusišneka. Nu, nusišneka, nusišneka. Nu, tai ką dabar darysim, visokių yra. Jeigu nuvažiuoti į atinkamas įstaigas, ten rasit 10 napoleonų, kiekis marsus, dar visokių ten yra didžiulių uždaryto. Nu, tai ką padarysi? Nu, tokia buklė žmogaus atėjo. Žodžiu, kiekvieną reikia priimti, koks jis yra. Va, tada bus ahimsa, ne prievarda, tai gyvai būtybei. Tada viskas mūsų viduje keisis. Tai va, pirmas uždavinys, ką turime gyventi ir kaip mes sekantį kartą susitiksim. Aš tikiuosi, kad jūs visi gyvensite dėl kitų. Tai sakau, nereiškia, kad atsisakom žmonos, vaikų, vyrą paliekam ten, žinot, viską per langą išmetam. Kaip Pranciškus filmą matėte, ne? Ten tėvų gelumbės metą, reiškia, viską išdalina. Nu, jis taip galėjo. Jis taip supranta, jis taip realizavo. Bet toks tik vienas žmogus per milijonus gali taip. Mums neišeina. Tai mums gali išeiti, reiškia. Priimt kiekvieną žmogų, koks jis yra. Nereikšti pretenzijos vyru, nereikšti pretenzijos žmonai, vaikams. Susitaikyt, kad čia yra tokia asmenybė. Tada pasikeis viskas mūsų viduje. Va, tada pradėsim matyti ir reikėti kitą gyvenimo tikslą. Kokiu klausimu turite? Aš sakyti, norėjau, čia kaip pradžioje kalbėjau apie liūtų, kad nereikia ten galvoti ir taip toliau, bet yra, kaip, nu, girdėjau iš klausimas, tai kiek apie mirtį reikia galvoti, nes nežinai, kada numirsti, taip toliau, kur turi gyventi švariai. Švariai išeiti, nes nežinai, kada tave Dievas pašauks. Tai ar galvot, ar negalvot apie mirtį? Ne, tai ar jeigu žmogus galvoja apie mirtį, tai čia. Galvot apie mirtį yra neišmanime. Viską, ką mes kalbame, ką darome, reikia žiūrėti trijose kategorijose. Trijose lygumose tuose. Neišmanime, jis turėjo dūrybę ir transcendentinių. Galima galvot kiekvieną dieną apie mirtį, gali apie ją galvot, bet jeigu nežinai, kas yra mirtis, tu tik bijosi, nu, nesuvoksi, kas nėra, tavo aiškumo nebus. Nu, mirsiu, nu, aišku, mirsi. O ką ten neduoda? Nieko. Tai yra galvojimas, reiškia, apie mirtį, kad tu nubijai, tik baimė apie man. Toliau aistra, kai žmogus, nu, nori, reiškia, nu, kad tik numirti, kad čia užsispręsto problemas, čia kartu su neišmanimu surišta, reiškia, kad viskas, mirtis neišvengiama, reiškia, mirtis dorybėje bus, kai nu, aš prasmingai pragyvenau, aš mirties nebijau. Aš vis kiekvieną dieną dorai gyvenu, atlieku pareigas, reiškia, prieš visuomenę, prieš valstybę, prieš šeimą ir pats prieš save. Viskas, aš nebijau mirties, aš ramus. Žmonės, kurie, nu, gyvena dėl kitų, jie mirties kaip taisyklė nebijo. Ir gyvenimas transcendencijoje, tai reiškia, dvasiniai plotmiai, kad kiekvieną dieną, jeigu viską padarėjai, reiškia, nuo ryto iki vakaro tu esi atsidavęs viešbučiu, tam iš vis skirtumų nėra.
Tu su kiekvienu miegu miršti, su kiekvienu atsibudimu gimsti, suprantat. Baimė iš vis tokia, nu, kaip mirties baimė nebeegzistuoja, absoliučiai. Savaime nedingsta. Priklauso nuo sąmonės lygmens. Tai čia žmogus, kuris galvoja apie mirtį, jeigu jis nežino, kas yra mirtis, jam tas nieko neduoda galvojimas apie mirtį. Jis vis tiek bus nepasiruošęs mirčiai. Jisai nežinos, kaip jinai atrodys, kaip jinai ateis. Mirtis, sako, visada stovi šalia. Ir kada reikia, jinai pasiima. Va. Tai čia galvoti, turit, kad galvoti ir teisingai numirti, turi gauti žinių, žinojimų. Žinojimas, kaip reiškia, ateina kaip šviesa, tu supranti, kas tai yra mirtis. Jinai nebeegzistuoja kaip tokia mirtis. Šitas kūnas tik miršta. Mes tai nemirštame. Tai va čia yra suvokimas mirties. Kad aš transcendentinė būtybė, aš nei gimstu, nei mirštu, aš amžinai egzistuoju. O, tada mirtis nebaugina. Ir tas nėra prasmės apie ją net kalbėti. Nu, kaip aš tai nemirštu, suprantate. O tą reikia amžinybės pojūtį pajausti. Jūs amžinybės pojūtį galite pajausti, kai visą save atiduoti žmonėms. Tada nebelieka tos mirties, jūs egzistuojate amžinybė, jūs jaučiat, nebejaučiat, reiškia, klimato pokyčių, paros pokyčių, metų laikų pokyčių. Gaunasi toks vienas gyvenimas labai prasmingas. Tai reikia pasiekti. Tai yra nesunku, kiekvienas žmogus gali pasiekti. O, kas dar? Ką dar paklausyti? Nežinau, ar įdomu, kaip paskaito tokia šiandien, ar ne? Nu, gal jūs taip pataikaujat, žinot? Nu, žinot, tai čia pradėjo šauk dar kažkaip, tikės neteikit. Realybėj. Taip, įdomu, yra pasinės dar sekantys, kad pratęs, ar ne? Gerai. Dabar sekantis pirmadienis, aš pirmadienį skaičiau, bus 23. 24 yra kūčios, kūčio vakarino, 23. Ar darom 23, ar ne? Nebūsit išvažiavę, galite ateiti, ne? Tai gerai, mes tą temą ir užbaigsim. Reiškia, kai bus pabaigti iki naujų metų gyvenimo prasmė, per sekančią pamoką aš išaiškinsiu šį gyvenimo tikslą, prasme, kaip jį pasiekti. Šiandien daugiau tokia įžanga buvo, kad jums susidėliotų, koks tas gyvenimas, kad yra malumai, yra kančios, jūs neišvengiamos. Galim pasiverti savo gyvenimą, galim susirašyti, kiek per dieną, jeigu nenorite, vestumėt valandom įvardykit, kiek per dieną esu laimingas ir kiek kenčiu, kiek čia reiškia problemų. Pamatysite, kad nu, džiugu būna ten 15-20 minučių per dieną, nu valandą, nu dvi, o kitą visą laiką problemos. Va taip gali net vesti tokią kreivę, statistiką pasižiūrėti. Labai vizualiai, nes gali atrodyti, kad man visą laiką gerai. Bet čia taip atrodo iš to, kad nu, ateina akimirkos, kai gerai, atrodo, kad visą laiką gerai. Ne, dėja ne. Tai mes pasiaiškinsim kitą pirmadienį.